Šiaip patinka dabar tie karoliai, gražiai atrodo. Kur pirkai? Padovanojo. Kas? Sesi. Sesi. Tikrai? Bliau, kur nuotas karolius dėti? Gal, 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 gal vėliau pakalbėsim apie karolius, ne, kur galima jūs dėti. Tai sveiki visi, su jumis vėl pasiklydę ekrane, dabar jau visiškai kitaip, nei studijai, nei prie stalo, kaip anksčiau būdavom, tiesiog ant sofos. Tikėkimės, kad garsas nebus supistas. Jo, tikiuosi, garsas bus geras. Nusprendėm tiesiog padaryti paprastai naujametinę laidą. Galvojom, išrašysim prieš visus karantinus, dar prieš viską. Ir tiesiog galvojom, pasiruošim, jeigu dėsim ar nedėsim, ar gal kažkas pasikeis, tiesiog iš karto pasiruošt. Tai dabar apžvilgsim realiai 20 metus, kaip mums sekėsi, ką pasiekėm, kokie blogi dalykai nutiko, o blogų buvo daug, daug mirčių buvo, literaliai realiai, bet to pačiu ir daug kine blogų dalykų nutiko, daug serialuose blogų dalykų nutiko. Šita visa korona situacija tokia yra, kad mes daugumą praradom savo mylimų žmonių, praradom labai daug laiko, daug dalykų, ko nebegalim daryti kaip anksčiau, keliauti nebegalim kaip anksčiau galėdom. Apskritai, blemba, pasižiūrėjau, šie metai buvo įdomus, aš sakyčiau, taip, tokie įdomus, reikalaujantis galbūt kitaip pažvelgti patį gyvenimą. Pavyzdžiui, tu apie kelionę šneikė. Aš, pavyzdžiui, irgi mėgstu keliauti, bet man labai svarbu yra koncertai. Yep. Aš dėvinu koncertus ir mėgstu važinėti ne tik į Kauną kokį, ne kai būna kažkokios mega žvaigždės, bet ir į kitas šalis, vis tiek pamatyti, pasitūsint, tiesiog pamatyti savo dievukus ir pabūti su jais, pabūti su jų muzika. Yeah. Ir šiais metais, kas juokingiausia, kad vienintelis koncertas, kuriam buvau, tai buvo Limp Bizkit. Bet čia dar spėjo, vasario mėnesį nebuvo. Jo, vasario mėnesį, tada jau maždaug kovo pradžioje prasidėjo visos tos nesąmonės, jau po kelių savaičių iš vis karantinas buvo įvestas. Tai vat vienintelis koncertas, o turėjo būti ir Jamesas Blantas, ir Kisai, ir Alicia Keys, ir One Republic. Ir, žodžiu, ja, daug, daug, daug. Tu pats turėjau Weekendą varyti. Aš turėjau Weekendą, Dua Lipą varyti, turėjau Kendrick Lamarą, turėjau Michael Kivanuką, Falls turėjau varyti. Viskas absoliučiai nusikėlė arba dingo. Ir, nu taip skaudžiai, iš tikrųjų, nu, ne tik tokių, nes aš realiai grįžau iš Danijos, nes ten gyvenau vasarą, kitų dalykų nutiko blogų, kurie nebuvo patys smagiausi, kaip pat žinai. Ir tiesiog, nu, labai daug dalykų praradom patys ir šiaip labai daug žmonių daugiau prarado negu kad koncertus, žinai. Jo, čia galima sakyti, kad mes šnekam apie tos pramoginius dalykus, taip, kurie pramoginius niekur nepabėgs, jo. Bet čia tiesiog, vat, ko tu tikėjaisi iš tų metų, nes vis tiek tu žiūri, kad metai būtų smagus, kad tavo visi artimi žmonės būtų sveiki, kad kažkur meilė galbūt atsirastų ir panašiai. Nu ir aišku, vat, o nedingtų, jo, o visi šitie, vat, aspektai kaip kelionės, koncertai, kas ten, laiko leidimas kažkoks. Laiko leidimas, pramogos visokiausios. Čia yra va tas bonusas, kuris leidžia tau jaustis, na, smagiau tiesiog, bet tai nereiškia, kad tai yra svarbiausia dalykai gyvenime. Taip, o žinai, kas juokingiausia, kad aš esu įsitikinęs, nu, 100% įsitikinęs, kad iš 2019-2020 tą naktį, kai buvo naujieji, sako, žmonės tiek daug kartų sakė, kiekvienas turbūt sakė, šitie metai bus mano bitch. Aš padarysiu šitas metus pačius geriausius. Aš pats taip galvojau, nes aš buvau, aš nurausiu pasaulį šiais metais. Ir juokingiausia tai, kad bum, dabar koks bus naujametinis noras, kad prašau, neuždarykit mūsų, kad būtų, kad tiesiog, kad viskas būtų gerai ir nebebus tokie turbūt žmonių aukšti lūkesčiai, nesupranta, kad, nu, viskas gali va taip pasibaigti kaip Thanos. Aš taip apskritai manau, kad tiesiog reikia pasistengti, būti supratingiams ir šiaip kažkokį sąmoningumą turėti. Aš suprantu, kad namuose sėdėti nėra labai faina, ypač kaip dabar turbūt viskas bus uždaryta. Tai nėra faina, bet iš kitos pusės, o ką daryti? Ta prasme, galima palaukti 2-3 mėnesius, nu nežinau, 4 mėnesius, kažkaip saugiai. Nes vis tiek gerai, mes jauni esam, bet yra vyresni žmonės, kurie, na, jeigu užsikrėstų, jį sunkiau, nežinau, ten įveiktų tą lygą,
kaip čia pasakius, todėl dėl jų galima pasistengti irgi. Ne, tai taip. Man žinai, kas juokingiausia buvo, kai balandžio mėnesį rodus tik atsidarė pirmi barai po viso to karantino ir panašiai. Ne balandžio, gegužės man drobės. Ar gegužės, žinok, jau tikrai nepamenu, bet prisimenu, kai yra toks fotografas Vincas Alėsius, visą laiką gatvėse viską fotkina, tai būtent tas pirmas vakaras. Ir pist nuotrauką įdeda, žinai, iš vakarų visi buvo tipo prašymas ten 2 metrų atstumą laikyti ir panašiai, visi subinė sėdi, geria alų ir kažkaip pagalvoja, blemba, nu žmonės negalit nusipirkti to alaus namuose atsigerti, ar iš karto reikia į miestą lysti, vat tik pasibaigi. Nu, vat šitas dalykas galbūt labiausiai erzino, aš suprantu, kad sėdint namuose aš dabar irgi... Man netgi filmai, serialai neteikia tokio džiaugsmo, kaip teikia, pavyzdžiui, kai tu galėdavai laisvai judėti, o filmas tai būna toks bonusas vakare, pavyzdžiui, ateini ten po darbų kažkokiu įsijungi, smagiai praleidi tą laiką, eini miegoti ar ten, nežinau, savaitgalį kitaip, kokią. Kitaip apskritai žiūri filmus, nes filmai, serialai anksčiau būdavo tavo, žinai, realiai laisvalaikio laiko. Taip, o dabar kaip rutina tapo, nes rutina, tu o ką daryti, jo, nu, o kai tu padirbi, kažkiek vis tiek namuose esi ten į parduotuvę kokią nueini apsipirkti ir ką toliau daryti. Kompu žaisti, skaityti knygas, nu ir žiūrėti, čia jeigu kalbėti apie tokius, na, pramoginius dalykus, okei, gali dar puzlę kokią dėlioti, ten kažkokį dar board game'o pažaisti, jeigu turi šeimos narius, su kuriais tu gyveni, jeigu tu, pavyzdžiui, vienas gyveni ir negali kažkur su kitais žmonėmis susitikti, nu tai ką, vienas žaisi, blemba, kokį monopolį, oi, blemba, aš čia galvoju, žinai. Mes operatoriam, tai žaidžiam labai monopolį, tai jeigu kažkas labai moka žaisti monopolį, bet jau taip hardcore, tai parašykit, nes norim tikrų iššūkių su operatoriam. Tikrai iššūkį. O šiaip, jeigu tariant, tai bet tie blogi dalykai atnešė ir kitus, žinai, kai kurios gerus dalykus. Supratom labiau, kai vertinam savo šeimas, vertinam savo draugus, to, o iš mūsų pusės, tai pradėjom daryti podcast. Realiai mes negalvojom, kad tiek dar toli nueisim, nes realiai, jeigu šitas išėsi, bus 11 podcastas mūsų. Ir, nu, kaip pagalvoji, wow, iš tikrųjų mes savo spalį pradėjom ir, nu, pasisekė ir mes dabar varam. Aiškus. Buvo setbacks, kaip sakoma, garsas nebuvo pats geriausias ir mes tai puikiai žinome. Bet čia paikas. Mūsų brandas tapo, garsas blogas, žinai. Bet aš labai puikiai pritemsiu prie temos. Tenetas šiuo metu turbūt didžiausias blockbusteris. Nolanas yra visiškariopas genijus filmų. Manau, sutiktum su tuo, kad jis kaip režisierius, kaip istorijos pateikėjas yra tikrai. Nu, čia yra žmogus, viena tai tokio yra. Ir jisai... Man, atsiprašau, kad pertraukiu, man vieną kartą gyvenime teko matyti Nolaną. Na, žinai kada? Londono premjerai. Ne, 2012 metais aš buvau Londone ir mano vienas toks draugelis ten gyveno, jisai studijavo kino meną ir buvo paskaita, kur Nolanas buvo atėjęs, žinai, ir tada mes su juo sėdėm pačiam gale, žinai, ten vos nesubinė, nes tiek daug žmonių buvo. Žinai, draugas sėdė ir sako man, tu tvardykis, nes jau įsivaizduoju, žinai, čia tatuiruotė kokia Nolan ir džinius, žinai, ten taip ir pradėsi, kaip kokia kurva, žinai, ten klikti ir panašiai. Tai vat vienintelį kartą, kur teko matyti, bet ant tiek trumpai, nes ta prasme, jisai ten vos nei pabaigai buvo, kai sužinojo, tai gal 15-20 minučių ir jisai šnikėjo būtent apie garsą, apie savo techniką ir kodėl jo filmai taip atrodo iš techninės pusės. Tai jo, čia yra didis žmogus ir kas įdomiausia, jisai, pavyzdžiui, neturi kažkokio išsilavinimo kino srityje. Nu, aišku, vėliau jisai gavo jį, bet jeigu kalbėti kaip režisierių, jisai iš vis literatūros šitą bakalaurą yra baigęs. Tai todėl gal jo ir susidomėjimas kinu būtent per literatūros prizmę taip atrodo. Nes, pavyzdžiui, tos pačius Batmanus, jisai buvo įkvėptas ne vien komiksas, bet, pavyzdžiui, ir literatūrinės kūriniais. Ten Charles'o Dickens'o Detail of Two Cities. Plius jis labai Kubriką mėgsta ir labai daug yra akcentų kiekvienam filme iš Kubriko. Kubriką, Hitchcocką, tą patį Pilietį Keiną, vėl su, ta prasme, tikrai labai žmogus, daug yra, jo, jisai yra įkvėptas tais klasikinis filmas, kurios mes va, dabar galim žiūrėti ir kai kurie žmonės galbūt pasakys, ne, mano būdybė, kas gali žiūrėti tos senus filmus, kurie neturi kažkokio tokio veiksmo, kur tu sėdi, vat, kaip ant adato. Bet ten viskas įeina į techniką, kaip jinai yra įgyvendinta filme. Ir būtent Nolanas semėsi būtent to savo filmuose, todėl žiūrint tą patį Tenet, yra Hitchcocko tas į North by Northwest, būtent Hitchcocko filmas, jisai buvo įkvėptas jo ir jisai pats sakė, kad čia yra
kaip ir Inception ir būtent to filmo miksas. Jo, nes ten netu netaip tik ir Jamesą Bondo kostiumus paėmė ir ten viskas labai įkvėpta. Šnipų filmą, jo. Taip. O ką aš norėjau pasakyti, kad kadangi Nolanas yra vis tiek, nu jis jau yra didis žmogus, tai jisai labai daug kas stumia ant jo dėl Teneto garso, kad kodėl jis yra, kad garsas yra, eina virš dialogo, kai tu negali suprasti. Bet tas ir dalykas yra, kad mes nesiteisinam, kad mūsų garsas buvo šūdinas. Mes tiesiog sakom, gal prašom jūsų šiek tiek supratingumo, nes mes su garsu visiškai neturim jokios patirties ir stengiamas, o kai sakot, kad geriau iš vis neleisti, tai tiesiog, kai yra labai įdomus pašnekovas ir svečias, ar tarkim, kaip Bartuševičius buvo, ar ta pati galminė, kai yra šūdinas garsas, kaip orijus, tarkim, mes nieko negalim padaryti, jau stengiamas, kaip galim, ta prasme, kaip galim susukti, bet yra tas dalykas, kad kai yra blogas turinys, ta prasme, tada taip, visiškai viskas susijungia. Bet, kai yra garsas tik blogas, bet yra, nu, tikrai įmanoma klausyti, tai tiesiog prašom supratingumo, bet nuo kitų metų viskas turėtų būti gerai, jeigu dar viskas, gal aš vis dar būsim, jeigu neišmirsim. Jo, nes jau yra vieta, kur galima... Jo, susitarėm jau vietą. Be jokių kliurkų. Taip, ir jau žinoma, ir filmavimo būdą, ir viskas susitarę esam. Mes tikrai daug kas yra juokavo, kad esam nepasiklydę ekrane, pasiklydę garse. Tai juokingai sutinkam, bet sakau, yra tas visok, kad jūs kaip ir sakė Ineta, tiesiog atleiskit, žiūrėkit atlaidžiau, nes nu, mes stengiamės kurti, mes neprašom iš jūsų pinigų remti ant Patreon'o ir taip toliau, mes darom tai, nes tiesiog mums tai žiauriai patinka, nes mes, pavyzdžiui, yra labai paprastas pavyzdys, kad kaip Bilas Geisas, Steve'as Jobs'as tapo tokiais, kokie yra, bet jie net metė koledžus, nu, universitetus, bet jie metė Harvard'us. Jie nemetė kažkokią, žinai, paprastą kažkokią. Jie melė Harvardus, nes jie buvo genijai. Mes nesakom, kad mes esam genijai, bet mes tiesiog esam... Tai jau tikrai. Tikrai jau ne, mes toli gražu nesam, bet mes tiesiog esam labai, labai mylim kiną, labai mylim viską, kas su juo susiję ir esam tiesiog didžiausi fanai. Tu esi vyresnis už žmonę, tu dar daugiau visko, žinai, dar. Aš ačiū, pasivysiu, kad priminėjai. Kad senas esi. Kitais metais man iš vis 3-3 Jėzaus, žinai, amžius. Nu, tai jau galėsi nukryžiuoti. Galėsi, nu nieko, tu nusidažysi raudonai plaukus ir jau bus krizė tavo, žinai. Turėjau čia tokį kaimyną vieną, jam gal 2-7 kokie metai buvo ir jisai pradėjo žilt. Ne, ir, okay. Ir barzda, žinai, barzda turėjo ir plaukai pradėjo žilt. Ir jisai pradėjo dažytis. Žinok, blemba, vat, kai žmonės bando būti jaunais arba ten kažkaip nuslėpti savo, nu, nežinau, kompleksus kažkokius, yeah. Vat, tokiais dalykais, tai man šiek tiek yra, nu, nenatūralu, nes tu bėgi nuo savęs. Ir šiuo atveju, nu, ką padarysi, žinai, sensti, tai sensti. Čia apie bėgimą nuo savęs tik, aš vėliau pašnekėsiu iš ką vieno iš mūsų temų. O dabar, jeigu einant prie to didžiausių įvykių, nes labai daug netekom filmų šiais metais, jo, ir perkelė kitus metus. Blemba, kiek filmų, ta prasme, netgi iš tų pramoginių tokių mega blockbusterių ir Bondas, ir Greitai, ir Įsiūtė. Nu, šitas Tylos zona. Vienu žodžiu, tiek daug filmų. Marvelis tas pats. Nes man, pavyzdžiui, va, tokie filmai, kurie buvo nukelti, nes kodėl studijos nukėlė. Nes jie yra potencialūs hitai ir prarasti pinigų nieks nenori. Bet jos va, būtent kine žiūrėt. Aš, pavyzdžiui, negalėčiau turbūt normaliai pasimėgaut Greitais ir Įsiūtusiais namuose. Nes okei, ten kažkas sprogsta ir panašiai, nesvarbu, kokią tu techniką turi, vis tiek kino teatro vaizdas, garsas, na, duoda savo ir gali būti tas filmas labai blogas. Kaip, pavyzdžiui, dabar su Mila Jovovich tas Monster Hunter, kur, na, nėra labai dideli ten jo įvertinimai, bet, pavyzdžiui, aš šitą filmą su mielu noru žiūrėčiau kine, nes žinau, kad kinas man bent jau suteiktų kažkokią pramogą ir aš, na, galėčiau tam filmui duoti plius vieną balą kažkokią. Tai taip, čia tas pas yra, kai realiai, kai tu, kai sako, kad Greitai ir Įsiūtė žiūrėti namuose, tai tas pas, kas tu užsidėtum VR akinius ir šokinėtum su tanto burbulu, kur tave išmeta į orą. Atrodo, gal kažkas panašus, bet efektas visiškai. Na, išskyrus, jeigu tu žaidi kokį Resident Evil 7 su VR. Blemba, dalykai, žinok, teko ten iš pradžių tu sėdi, atrodo, kad nu, esi pririštas prie kėdės ir eina manijakas link tavęs. Aš pats šiaip patį žaidimą žaidęs normaliai, tai žinok, vienas baisiausių mano gyvenime žaistų žaidimų, o čia dar VR'as. Tai žinok, kaip tik uždėjo tu sakinius, kaip prasidėjo visas veiksmas, žinok, pašokau, nukritau, nusėjimu, sakau, eikit jūs su savo tai žaidimas, negaliu, nu, ta prasme, man tai primenu širdys, parką, širdys ant tiek pradėjo daužytis, kad, nu, neįmanoma buvo žaisti. Todėl, žinai, VR'ų aš kartais nueinu, nu, kai būna progas, kai gaunu kokių kuponų, žinai, ar ten dovanų, ir panašiai, nes pačiam taip ir brangu gal. Tai
Tai žinok, renkuosi tokius, nu, kaip čia, nežinau, pasiskraidimus visokiausius. Šaudiklį, pavyzdžiui, galima pasirinkti, nu, bet tikrai nesubeka, nes ne, tai taip, vis tiek mirtinis nori, blemba. Ne, tai taip, tai va, kaip ir sakau, kad labai daug nukėlė filmų, serialų kitus metus, nes nespėjo nufilmuoti, arba Batmaną nukėlė iš visi 2 metus iš kitų metų tos birželio. Tai ką mes norim pasakyti, kad bet buvo ir kai kurios geros naujienos, kas nutiko kino industrijai, tai viena iš jų būtų kaip didžiausia Disney Plus. Čia kaip tik jinai įvyko gruodžio pradžioje. Jo, jinai įvyko gruodžio pradžioje, nes kai buvo tas visų akcininkų susirinkimas, kad paskelbti, kas bus, jie padarė savo planą. Ir tas planas buvo, grinai, matas padarytas, jau sudirbtas ne kaip HBO, kur mes taip pat to prieisim. Ir Disney'us žada padaryti visiškai naują tos industrijos segmentą su kinu. Jie jau pasiryžę yra 80% filmų, serialų išleisti į Disney+, o didžiausias palikti tiesiog kino teatram. Ir čia labai gera strategija. Iš tikrųjų, Disney'us pagalvojo ne vien apie save, pagalvojo apie kino teatrus, nes ja. Jiems dabar tas labai sunkus laikotarpis, kaip na, žmonės neina. Nesvarbu, netgi jeigu atsidarė buvo kino teatrai kaip Tenet pasirodė, ja. Vis tiek žmonės na, nelabai norėjo eiti į kino teatrus dėl pandemijos, dėl, taip. Žinai, galimybės užsikrėsti ir taip toliau. Ir toks blockbusteris užsidirbo 350 milijonų, kas yra labai jukinga. Kas yra gėda. Palyginus su biudžetu ir dar marketingu. Tai jo, labai gerai padaro, kad tos didžiausius filmus jie kelia būtent į kino teatrus, o tos ja. Mažesnius, pavyzdžiui, kur tikrai galima namuose pasižiūrėti savo ramiai, su visa šeima, kelia į Disney+. Plus jie dabar... Per kiek ten laiko jau beveik turi 100 milijonų vartotojų. Jo, iki naujų metų pasiek 100 milijonų. Taip, nu plus minus šiais metais jau, ane? Jo. Tai įsivaizduok, kaip jie išeis į visas Europos rinkas, Azijos rinkas. Taip. Ir panašiai, tai ten 200 milijonų kokių vartotojų visam pasaulyje, čia yra labai daug. Aš, kadangi finansus dirbu, tai žiūrėjau iš tos visus ten Business Insider ir taip toliau, tai esmė tame, kad Disney Plus pagal visą kategoriją, strategiją, kaip jie žada aukti, jie žada pasiekti Netflix'o buvimą kaip rinkos lyderių iš vartotojų iki 2 metų. Ir jie gali šitą padaryti? Turiuosi prie tų metų, dabar jie tik metus yra, jie 2 metais žada pasiekti Netflix'ą, kuris skolinasi, jie, ir svarbiausia, kas ir jokingiausia, kad Netflix'as perka teisės, kad rodytų kitų, o Disney'us vien tik savo. Tai čia jie turi pačius didžiausius šiaip realiai. Dėl Netflix'o jie turi ten 4 ar 5 kartų skolą. Kiekvienais metais turi, nes taip, skolą nesidaro. Taip, bet iš kitos pusės jie šiek tiek gal geriau už Disney Plus yra tuom, kad jie turi įvairovę. Taip. Jie įvairiausių žanrų, įvairiausių temų, filmus iš įvairiausių šalių turi savo katalogę. O pavyzdžiui, Disney'us yra pritaikytas labiau šeimom ir jo, jie turės tą R suaugusiems reitingą, tą visą, kur galėsit Kingsmanų žiūrėti, Deadpool'us, kurie yra tikrai ne vaikams. Jo, bet vis tiek jie orientuojasi į šeimos auditoriją ir čia yra normalu, kad šeimos nori pirkti, nes jie turi visą savo klasiką, jie turi tą patį Marvelį. Jis serialus kokius kūrė, pavyzdžiui, The Mandalorian, tas pats, taip. Dabar turės labai daug žvaigždžių karų spin-offų, ten 10 rolių, Marvel spin-offų, Pixar spin-offų. Taip, ir viskas yra gerai, nes, pavyzdžiui, tu matai, kad jie deda labai daug dėmesio į kokybę. Ne šiaip, kad, žinai, išleisti bileką, kaip kartais neįliuksim būna tie originalūs filmai, bet tu jų žiūri ir galvoji, nu blem, galima už tos pinigus... Su filmais jums nelabai paina, su serialas labai. Su serialas jo. Tai vat, gal dėl šito ir Disney'us gali prilenkti Netflix'ą, nes jie ant kokybės netaupo ir jie gali tikrai skirti biudžetus įvairiem projektam. Tai tikrai tikiuosi, kad pas mūsų Lietuvoje irgi atsiras Disney Plus. Jisai nebrangiai kainuoja, Amerikoje ten 6 baksai. Dabar buvo 7 jau. Nu, suprantama dėl ko, bet 7 baksai irgi nėra labai daug. Bet aš manau, kad viskas su laiku ateis plus, aš labai turiu gerą analogiją, kas kaip Disney Plus daro. Iš tikrųjų, daug kas sako, kam reikia tiek daug melžti karvę. Pasimu, tos pačius Star Wars, Marvel šios, ne naujo kūrė, bet tą patį, žinai, nors ir gerai. Tai realiai, ką daro Disney'us, ką daro, pavyzdžiui, su Koksu, kai iš Kolumbijos, kol nuvaro iki Amerikos, ten 10 kartų profiltruoja jį. Tai čia lygiai tas pats, jie profiltruoja tą visą kontentą, turi Star Wars vardą ir jie filtruoja kiekvieną kartą, kad vis daugiau užspausti naujų istorijų. Bet žinok, jie bent jau klauso, ką auditorija sako.
kaip išėjo mano jau paminėtas Mandalorian, pamatė, kad žmonės būtent tokių žvaigždžių karų norėjo. Purvinų, tokių nelabai epiškų, bet kartu ir įdomių, gerai besižiūrinčių. O ne Rise of Skywalker, kur nu, buvo irgi fanų, bet... Aš turiu savo teorijas apie tos filmus, nepradėsim, nes man asmeniškai nauja trilogija, jinai yra atskirai, žinai, kaip nuo tos esminės, žinai, bet man jinai visai patiko. Ta prasme, ypač 8 epizodas, man tikrai vienas geresnių. Čia neišgėrus nesupurėsi, kaip sakau. Jo, bet čia mano asmeninis dalykas, žinai, ir pavyzdžiui, aš puikiai suprantu, kodėl žmonės ir stumia ant šito, ir panašiai, nes kiekvienas turi savo požiūrį į tam tikrus dalykus, aspektus, gal sudirbu nostalgiją kažkokią ir panašiai. Tai dėl šito ne, nes sakau, kiekvienas turi savo nuomonę, tu savo, o čia ginčiasi. Bet jeigu dėl nuomonės sakant, tai dabar Disney Plus, kadangi jie labai gerą kelią eina ir visas pagal visas taisyklės, yra kita platforma, kuri neina pagal visas taisyklės, tai HBO Max. Ir čia yra, ta prasme, vienas didžiausių realiai 20 metų failų, nes jie kaip paleido, neturėjo visiškai nieko, ką galėtų pasiūlyti vartotojams. Ten rodos dabar apie 12 milijonų vartotojų jie turi, nes netgi tie vartotojai, kurie buvo HBO, o ten gal 70 kokių milijonų, čia nėra mažai. Tai jie netgi neperėjo į HBO Max, nes HBO Max jo kaina 13 ar 14 baksų, aš dabar negaliu pasakyti, bet tikrai brangiausia platforma Amerikoje. Taip. Ir jinai yra tik Amerikoje. Ir jie nusprendė visus savo blockbusterius, kurie kainuoja po 200 milijonų dolerių, ten kai kurie gal 300 kokie kainuoja, kaip, nežinau, Dune, nieks neskelbė. Jo. Pavyzdžiui, jo biudžeto. Ta pati matrica, nu, aš manau, matrica gal 100 pem, nes ten vos ne ant CGI'us viskas eis. Bet esmė tame, tokius projektus išleisti iš karto į kino teatrus ir į HBO Max, kai tu tą pačią dieną, nes, pavyzdžiui, Europai HBO Max, nu, kas ten turi, rodos tik UK ir dar kažkas, tai jie iš karto bus nupiratinti, tai visi filmai. Tai. Ir, pavyzdžiui, va dabar puikus pavyzdys su Wonder Woman, aš skaičiau čia dar netgi mėnesių iki premjeros, likus, kad kiniečiai nelabai net nori šitą filmą žiūrėti, nes sako, mes palauksime ten vieną, dvi savaitės ir galėsim internete pasižiūrėti. Mm. Čia, aišku, yra blogai, bet nu, patys daro saudodę kasą. Tai faktas. Ir su visais tais projektais, aš nežinau, kaip tas filmas pasirodys, aš gal netgi giliai širdį norėčiau, kad jisai flopintų. Kad jie suvoktų. Jo, kad jie suvoktų ir tada gal paleistų tuos didžiausius. Galėtų leisti mažus filmus į HBO Max. Viskas gerai, kur ten 20 milijonų kainuoja. Jo, In the Heights, pavyzdžiui. Taip, jie atsipirktų. Bet kai tu leidi Matrica, Kopa, Godzilla prieš Kongą, kokius ten dar HBO kitais metais turi galingus tokius išleisti. Va šitie trys man atėjo galva. Aš ten noriu sakyti, nes man nervas, man iš karto kaip pagalvoju. Jo, nu, bet esmė tame, aš pavyzdžiui, gal Godzilla paskutinė tikrai nebuvo tobula, buvo daug klaidų, bet kine, ir kine pasižiūrėti, kaip Kongas pizdina Godzilla, aš norėčiau, man namuose tas nesižiūrėtų. Taip. Aš popkorno kokią paimčiau, žinai, kolos ir žiūrėčiau, kaip du legendiniai monstrai kovoja tarp pusė, aišku, ten 100% atsiras dar trečias, prieš kurį jie kovos, kaip Batman vs Superman buvo, žinai. Bet matai, dalykas yra tas, kad su visa HBO Max, kad jie, aš manau, kad jie kažkaip mokysis, jie turės dabar nukentėti su Wonder Woman, manau, kad po to pasimokytų, bet vieną dalyką jie gerai padarė, ir tai yra Zacko Snyderio Justice League cutas, kurie jie ten, nu, visokių yra tų gossips, tų visokių naujienų, ką jie ten daro, iš tikrųjų sako, teorijų ten. Teorijų jo, kad 4 minutės tik filmuoja, tada ten buvo tik 20 milijonų reikėjo, dabar jau 8 milijonų gavo. 70, tai žinai, kai kurie žmonės spekuliuoja, kad iš vis jie ten gal iš naujo filmo kūrė, kad nebuvo jokios to Snyderio versijos. Jo. Nes logiškai galvojant, tai 20 maždaug procentų, kai tu žiūri tą teisingumo lygą, 20 procentų matosi tipinis Snyderio stilius, kur tam tamsus toks Batmanas, kur pamėjo pradžioje. Ir po to prasideda tas linksmesnis, toks labiau šviesesnis Josho Vidono stilius. Tai reiškia, kad Vidonas, nes kalbėjo ten žmonės, kad vos ne visą filmą perfilmavo. Tai 80 procentų. Tai arba liko labai daug medžiagos, kurią Snyderis panaudojo savo naujam katę, arba jisai iš vis naują filmą kūrė. Jo, tas gali būti. Bet žinai, jeigu su to filmu suveiks, nes kalbama, kad bus ir galbūt ta vyresniam skirta versija, rated ir panašiai, ir jeigu suveiks, viskas gerai, nes kine gal parodys, ten 4 valandų versija,
Tai galimai, kad ir Kavilis gal grįžė Supermeno vaidmenį, ir Batmanas Afliko bus, jo. Kas būtų zaibys iš tikrųjų, nes man Afliko Batmanas labai daug, labai jo, aš manau, kad ten labai daug bus, ir sakė, kad jisai pirmą, nusikeik, sakys, fuck žodį, Batmanas. Jo, iš karto, R-rated. Jo, bet turėtų išėjti į kovo mėnesį, 4 serijų turėtų būti, dar net į kino teatrą, taip žadu, ten dėti. Nu, tai aš sakau, kad šiaip aš norėčiau į kino pasižiūrėti, kaip aš ten atrodo, nes man, pavyzdžiui, jeigu kalbėti apie Snyderį, tai jo, pavyzdžiui, filmas Batmanas prieš Supermeno teisingumo aušra, jisai kine man žiūrėjusi ok, nesakau, kad ten mega super duper, bet kai išėjo režisierius versija, visai kitas filmas, ta prasme, 40 minučių papildi visas spragas, kad tu supranti patį siužetą ir netgi galima pamatyti tos įvertinimų žmonių, kai vertinant tą paprastą versiją, ten tarkim 6.3.5, šita režisierius 7.2, 7.5. Iš karto matosi, kad žmonėms labiau patiko toks platesnis žvilgsnis. Matai, Snyderkatas yra toks dalykas, kad ten iš tikrųjų DC turi labai gerų superherojų ir aš manau, kad jiems tiesiog reikia išdirbti tą ir ten Zack Snyderis tikrai žinojo, ką daro ir buvo viskas on the right track, kad nebūtų kaip Marvel, jie visiškai atskirti. Kodėl jisai pasitraukė, nes jo dukra nusižudė. Jo, ir ten jis tiesiog jiems sakė, kad išėjti. Nu, ten daug teorijų tokių yra. Jo, bet esmė tame, kad labiausia skatino tragediją, nes nu vis tiek artimo žmogus nusižudo, taip pasme, žinai, kaip jeigu bet tu esi dar silpnesnių nervų. Tai... Ne, taip, bet turiu minėti, kad ten tikrai buvo, aš manau, kai turėjo, praeitais metų turėjo išėti antras filmas Justice League, taip pasi pagal viską, dabar mes po 3 metų gausim tik tais tą filmo versiją, kurią norėjo parodyti jisai. Tai aš manau, kad būtų žiauri kul, jeigu sugrįžtų kažkaip jie, bet čia tikrai, kadangi Zekas Snyderis norėjo malonumą padaryti, tai mes norim ir jums malonumą pristatytis mūsų remėjus, Fantazija LT. Mes pirmą kartą gavom Fantazijas ir jau užaugom pakankamai. Apsirgi galima kalbėti, kad gavom remėją. Jo, pagaliau. Ane? Tai va, gavom pareklamuoti jų dovanėlės? Nu čia ne pareklamuoti, čia gal tiesiog galbūt ir patiems kažkaip susižavėti tokia. Tai galim padėti nuo šito, čia yra, kas čia yra? Pala, pradėkim nuo mažesnio gal dalykų, ne? Iš karto apie pimpalus. Ne, čia yra, man atrodo, Five Tilges fetish set. Čia fetišo setas yra bondage set, kai surakinat savo moterį. Jo, čia BDSM labai fainas dalykas. Jo, žinau, girdėjau, kad tavo panai patinka BDSM'as, ne? Iš kur girdėjai? Žinau, tu sakė, man atrodo, ne? Nu, aš tokių dalykų nesakau jūs tai. Nu, nežinau, gal tavo pana sakė, pasakė. Gerai, vėliau išsiaiškinsim. Nu, ką čia aš turim. Nežinau, blema, nenoriu iš tikrųjų išimti, kas čia bus, tai. Nes po to reikės mokėti, ne? Jo. Yra kaukė. Tai davai, normaliai ištrauk, kad čia cackinis kaip vaikas. Ačiū. Pirmą kartą, blema, paėmėsi rankas. Man žinai, kas šitas atrodo. Jeigu žiūrėjot South Park'ą, tai Mr. Slave. Grinai. Tai čia yra botagas, ne? Turim... Čia botagas, visas tas dirželis. Kaukė dar tipo, šiek tiek pasmaukt, ne, gal yra. Ne. Pala. Tu toks, man puikiai. Iš karto į vaginą pasižiūrėjau. Ja. Gerai. Ne, iš tikrųjų fainas setas. Jisai ir nebrangiai kainuojančių. Šiam 70. Bet esmė tame, kad šitas prekės labai pagyvina lovas reikalą. Lema, šitą čiuvą žinau, jisai čekiškose porno vaidina. O aš kur tu tokį faktą žinai? Girdėjai iš draugų. Būtent apie šitą čiuvą pasakoju. Tada, kas dar yra labai skani lempa, čia va, taip tik geišos, tai... Tai čia žvakė ar lempa? Atsiprašau, žvakė. Lempa. Ne, bet šunga egzotika. Tai va, yra žvakė, kuris skaniai kvepia. Tai jeigu žiūrėsit... Šiaip jo. Jeigu žiūrėsit filmą Mulan, pavyzdžiui, tai... Bet čia parašyta, pala, message, masaž, žinai. Šiaip tai masažo žvakė yra. Tai jo, tai labai faina atmosferą sukurti. Jis masažo žvakė, kai tu tą karštą vašką, man atrodo, turi pilti. Svarbiausia, kad nebūtų šitam kaip Van Wilder filme, kur tipo bandė erotiškai padaryti visą chatą sudeginu. Jo, tai nu čia tokie įdomus dalykėliai yra. Tai čia yra oba klitorio pompa. Čia kaip kaktusas atrodo. Kaip tai atrodo. Ne, nu rimtai kaip kaktusas atrodo. Toks minus... Ai, nu jo, čia, kaip suprantu, į vaginą sukišę šitą uždidį ir pumpuoja.
Ne, bet šiaip faina, kad yra tokių dalykų apskritai, žinai, kartais pastimuliuoti, žinai, moterį orgazmą kokį ir panašiai. Bet realiai čia yra labai puikios tiek dovanos gimtadienio moterim ir plus labai, nu, šitas dalykas, kas yra faina, kad jau nebebėra toks tabu, žinai, ir ne tik gimtadienį, pavyzdžiui. Nu, tai ne tik gimtadienį. Ne, nu, pavyzdžiui, tu gali bet kada padovanoti valentinkę tą patį arba be progos. Jo, valentinkės, kad tik artėja, vis tiek jau greitai bus. Jeigu, pavyzdžiui, nepatenkinti moters, gali vat vaginos pompą, klitoris pompą. Nes šiaip yra, nu, ta prasme, iš tiesų, kad moterims yra sunkiau patirti orgazmą ir, nu, yra labai daug dabar priedų, kas gali padėti jums taip. Iš kur žinai? Nu, tai čia, Iš patirties, ane? Taip, tarkim, iš patirties. Su manim nesiskundžia, nes jaunink. Ane? Ja, girdėjau gandus. Girdėjai, aš girdėjau apie tavo paną daug dalykų, matai daugiau negu tu apie mane. Nu, blemba, žiaurus tu. O čia yra, šitas puikus rinkinys yra nesusietas su filmais, taip tik yra. Dariaus mėgstamiausias filmas, kuris žiūri kiekvieną naktį prieš miegą. Bet žinok, aš blemba per šitą filmą, nes čia mes kalbam apie 50 Shades of Grey. Per šitą filmą su viena draugė nuėjom ir mes, supranti, ant tiek yra tie žmonės, kurie į kiną varo, urodai konkretus, kur šneka per filmą. Tai mes specialiai nuėjom į šitą filmą ir komentavom kiekvieną sceną. Moteris, kurios šalia sėdėjo, matėsi, kad nepyka. O kodėl tu buvai tas duchas toksai? Aš nežinau, tiesiog, nu, blemba, eini išūdina filmą ir komentuoja. O kodėl esi išūdinas? Šiaip... Ne, aš sakau, man asmeniškai, žinai, kaip pasižiūrėjau. Ir gal dėl to, kad tas bumas didelis buvo, aš pamenu dar į filmą tą einam, prie kino salio stovi moteris. Nu, blemba, man, pavyzdžiui, nu, negražu, kad prie salės stovi su sidro bonke. Ir maukia tą sidrą, žinai, ir šneka tipo apie bibius. Nu, ja. Tipo buvo tokių vaizdų ir pamenu draugė, sako, tu pasižiūrėk, koks kontingentas susirinko, bus linksma. Tai buvo joms linksma. Aš pamenu, kai Danijai, man to gal 2.15 gal filmus išėjo, kelintą ten išėjo, 2.15 ar 2.18, kada išėjo trečia dalis paskutinė? 18. Iš kur aš žinau, nežinau. Aš ėjau kino teatrą, tada tuo metu, man to kažkoks irgi filmas, ai, išėjo Black Panther. Ir tuo pačiu buvo priseilai, man atrodo, aš jau priseilai. Nes čia vasario mėnesį buvo. Jo, aš ėjau pirkti iš ankstinių bilietų į premjerą Black Panther ir žiūriu, stovi, nežinau, gal 20 moterų eilė. Ir aš mačiau, kaip pirko bilietus į 50 Shades. Ta prasme, buvo daugiau sensų negu Black Panther. Ir maždaug, tai bilietėlė ten tokie faini, man labai patinka tokie mažiukai kaip Amerikoje, žinai, yra. Ir jie tokie po 10 bilietų kiekvienas susipirko. Ta pasi, po 10 bilietų. Ir tai 50 Shades žiūri, kad ir žiūri ekraną 50 Shades raudono viskas, raudono viskas. Tai to labiau, jeigu žiūris filmą daug žmonių, tai to labiau gali naudotis jų dalykais. Jo, ir čia yra pleasure overload. Tipo, aš manau, kad su šitu dalyku tu gali didesnį malonumą patirti, negu filme rodė, žinai, ir kaip ten blemba pasižiūri, pliaukštelė, užpakalė. Aš darželį, kad ten, nežinau, snarglį nusivaliau į sieną, tarsime, išikną gavau nuo auklėtojas, tipo, stipriau, negu ten rodė BDSM. Nu, tipo, what the fuck? Ne, bet žinai, kas yra fainai, tas, kad kaip, pavyzdžiui, mes renkam kolekcinius dalykus, sudarėm su kokias statulėlės iš filmo Funko Pop. Tai rinkite kolekcinius dildo. Tai jo, prašau, čia yra jums kolekcinis dalykas, kas gali jums labai patikti. Ir čia yra vibratorius, kaip dar sako dildo, yra cock ring, yra antrankiai ir yra kaukė. Ir tokia, man patinka tokia style, žinai. Dabar tik Ellie Goulding beliko, kad tik užsidėti. Šiaip pati dėžudė tokia, žinai, graži. Maloni. Jo, gražiai, tikrai neblogai. Tai tikrai greedy girl playbox. Tai dar, jeigu būsi greedy, gausiai kažką, žinai. Jeigu būsi barakuda, tai gausiu. Jo. Tai va, čia tuo labiau, kai yra dabar karantinas, nėra ką veikti, reikia kažką įdomiau pasiveikti, tai turite solution. Aš manau, kad šitie visi rinkiniai yra labai faini, ypač su to bičiu iš čekų porno. Kodėl dar sužino, mes nežinosim, turbūt niekada nesužinosim. Bet esmė tame, kad šitie dalykai, kom yra gerai, kad jie kažką padaro naujo, kažkokią excitementą duoda, dabar kažkokią jaudulį duoda, nes kai mes, nes dabar viskas yra labai iškreipta, iš tikrųjų, kad labai tabu dar šitie dalykai yra. Ir ypač, iš tikrųjų, aš nesakyčiau, kad dabar jau tabu. Nebėra, bet žinai, kas dalykas, kai padarė mūsų vėl te patys Rolandas su Mantais tą dalyką, kad pradėjo reklamuoti juos ir iš tikrųjų pasirodo, kiek žmonės iš tikrųjų perka juos. Tai prasme, kad parodo, kai tu šneki, tai nesugėda, tai nebus gėda. Bet jeigu tu šnekėsi, tai nu, ką tu čia šituos naudoji, kaip mūsų operacijos, kaip pamatė, jisai pasišlikštėjo iš karto, ne, čia, nes žinai, jam taip darydavo. Jo, jam darydavo. Ne, iš tikrųjų. Ne, žinok, aš pasakysiu taip, čia lygiai ta pati
situacija, kaip eini, pavyzdžiui, į vaistinę arba parduotuvę pirkti prezervatyvų. Jo. Ir vat, pavyzdžiui, parduotuvė, kaip atrodo tavo prezervatyvų pirkimas? Tu padedi vieną ar dvi dėžutės prezervatyvų ir visą laiką šokoladuką kokį ar vandens. Nu, nes, tipo, žinai, aš atėjau būtent šokoladuką ir vandens, yeah. O prezika čia šiaip pamačiau. Bet yra labai gerų juokingų kombo, kai būna, žinai, pasiema kopusto galo, pieno prezervatyvų pakelį. Bet būna tokių grinai, kur tiesiog išėjau parduotuvę apsipirkti poros dalykų. Žinok, pas mane buvo vienas atvejis, čia buvo vienoj parduotuviai, prieš gal 5 metus kokius, na ir turėjau važiuoti pas tam tikrą žmogų, tuometinę merginą arba tą čeko aktorių iš jo, ir žinok, aš buvo akcija filmams, aš vis tiek kolekcionuoju tos filmus, DVD ten kainavo rodos po eurą ar kiek, nu ir nusipirkau 20 filmų DVD. Pamenu, kad reikėjo, žinai, salotoms pivagrybių, nusipirkau pivagrybių. Nu ir, aišku, važiavau pas tam tikrą žmogų, žinai, prezervatyvų reikėjo, paėmė prezervatyvus ir, žinai, kasininkai, taip žiūri, stoksas tas filmų, grybai ir blemba prezervatyvų pakelis ir aš taip sakau, va, ta akcija, jinai mane žiūri, sako, jo, akcija, taip pat kiek jis tai turėjo atrodyti. Atskainiai, kai apie šitą žvakį iš tikrųjų. Jo, braškių skonio kvapą. Dabar, skonio kvapą. Jeigu mūsų operatorius kažką vėl blokai padarys, tai mes tiesiog padeginsiu, tai po naktį, kai smegos nuleidome. Aš manau, kad tiesiog galima bus klitoriaus pompą panaudoti jam kažkur ir bus gerai. Bet aš manau, ne, viskas gerai. Kaip šiaip, sakė Ineta, reikia atleisti. Jo, reikia atleisti, mes to atleidžiame, Jokubai. O šiaip tai būtinai užsukite Fantazijos LT, jo, jie turi labai didelę parduotuvę Gedimino prospektą, ir, bet dabar viskas yra aiškus, turbūt bus perkamumas per internetą, bet tikrai pasižiūrėkit, nes yra labai daug prekių ir gali ne tik dovanų, bet tu pačiu nustebinti savo antrąją pusę. Su tokiu maišeliu. Jo, ir būtent išbandyti kažką naujo tiesiog, nes nėra nieko svarbiau negu stiprūs santykiai, o čia yra tik, kaip stiprus maišelis, taip ir stiprus santykiai. Tai mes tikrai jūs tai su tavim išbandysim. Būtinai dariu, kaip bandysim. Na, o kadangi kalbam apie malonumus, tai mums Fantazijos LT pristato mūsų šių metų, 20 metų top 10 filmus. Ir mes sudarėm, nežinom, ką realiai esam pasiruošę. Mes pasiruošėm 10 savo filmų ir jie 100% beveik jaučiu visi sutaps. Jo, nes mes tą patį žiūrim realiai. Šiais metais kaip ir kino teatrai buvo uždaryti ir platformose vos ne tie patys filmai visur dominuoja. Tai vis nebuvo labai daug pasirinkimo. Jo, bet aš pavyzdžiui, šitas topas pas mane visiškai kitaip atrodytų, jeigu aš filmų žiūrėčiau kine, nes visą laiką į savo geriausių metų sąrašus įdedu tik tos filmus, kuriuos žiūriu būtent kine, nes mano nuomonė vis tiek kino suteikia tą maksimalų įspūdį ir tu gali netgi dramą žiūrėdamas pajusti didesnius įspūdžius negu namie. Lygiai kaip ir blockbusterį tą patį žiūrint. Tai, bet šiais metais nusprendžiau visgi padaryti tokią mišrainę, žinai, mišrų tokį sąrašą su platformų ir kino teatro releizais. Nu ir šiaip galėsiu tada gal pradėti, ne? Tai to, dar tik pasakysiu, kad esmė tame žmonės klausia, kokie yra mūsų vertinimo kriterijai, kai mes vertinam filmus. Tai aš to pasakysiu savo, mano yra vertinimo kriterijus, tai yra, kaip aš buvau minėjęs prieš tai, ką aš jaučiu po filmą. Nes yra filmų, kur tu gali žiūrėti ir tu gali nieko nejausti, nors jis yra geras. Tarpusia, jeigu žiūri iš profesionalios pusės, tai tarkim, jeigu yra techninė pusė, vaidybinė, režisūrinė, montavimas, viskas gerai, bet tau jis nesuteikia tokio malonumo. Ir man atrodo, mes taip tik išsidiskuduosim su Darim eigoje, bet yra toks dalykas, kad mano pirmas yra dalykas, ką aš pajaučiu po to filmo, ir tada eina visi kriterijai, kaip yra techninė, režisūrinė, aktorystė, nes yra, kad tarkim, aktorystė būna puiki, bet režisūra būna silpna, arba montavimas, editinimas būna lėkštas. Tai aš pavyzdžiui, žiūriu. Pas manęs, taip tik paaiškinsiu su kiekvienu filmu, kad pas manęs yra, kiekvienas filmas turi tam tikrą kažkokį linką ties manim, kodėl man jie yra tokie artimi ir kodėl man jie buvo pateko būtent šitą top 10-uką, o pas dar yra turbūt panašus ar kitoks vertinimo būdas. Aš turiu du vertinimo būdus, vienas tai yra techninis dalykas, kaip tu žiūri pagal kaip punktus, sakau, taip, ne? Taip. Aktoriai, operatoriaus darbas, režisūra, scenarius ir taip toliau, čia vienas, ir aš tada tuos filmus vertinu ar geras ar blogas, nes visgi turiu tam tikrų žinių, kad galėčiau tą daryti, bet yra kitas vertinimo būdas, tai yra filmas, ar man patiko ir paliko kažkokią
emociją. Taip, kaip ir sakau. Jo, tai pas man irgi yra du sąrašai. Mano mėgstamiausių filmų ir mano nuomonė geriausių filmų. Taip. Tai yra, pavyzdžiui, jeigu sakyčiau, mano visų laikų geriausias filmas, kurį man teko matyti, aišku, ne visus gi mačiau, yra kur tobulėti, bet yra Uoste, On the Waterfront, 54 metų, Elio Kazano filmas, bet vis tiek pats mėgstamiausias turbūt visų laikų filmas, tai yra Tamsos Riteris, kurį aš žiūrėjau nežinia kiek kartų. Tai vat matai, tas palyginimas, kad tu vertini iš profesionalios kažkokios pusės pagal savo žinių bagažą ir kitas, kad ką tu jauti žiūrėdamas tą filmą. Tai vat todėl šį čia aš turbūt surinkau tos filmus, kurie man padarė didžiausia įspūdį, ne dėl to, kad jie yra gal geriausia, vieniems žmonėms gal bus ir šūdas visiškas. Taip. Ir čia yra mūsų visiškai subjektyvi nuomonė, čia yra mūsų top tenas ir mes tikrai nesakom, kad čia yra šitie filmai patys geriausiai, gal jums kiti buvo geresni, tikrai mes nieko nesakom apie jūs. Tiesiog čia mes sugalvojom, kad mes padarysim savo top ten, net mūsų gal filmai sutampa todėl, nes mes panašiai žiūrim vis tiek filmus ir mes tiesiog gal skiriasi vietos, bet realiai pati esmė gal 2-3 filmai turbūt. Nu, nes skonis pas mus visgi panašus. Jo, skonis panašus yra, nes mes vis tiek panašiai žiūrim filmus ir mums tiesiog, kaip ir sakiau, pagal tai, koks jis geras ir kokią emociją mums atneš. Na, tai dar jau tu pradėk su savo, na, nu, 10 geriausių šių metų filmų. 10, sakai. Tai 10 būtų Nematomas žmogus, The Invisible Man. Man šitas filmas dėl ko patiko, nes pirmiausia tai yra ir klasikinio filmo remake'as, kuris yra ganėtinai geras, bet kartu ir nauja vizija. Nauja vizija, kuri yra susieta su naujom technologijom. Filme yra parodyta ta baime, tas mitių, tas pats mitių, kaip tu esi žmogus, nesvarbu, ar tu esi moteris ar vyras, vis tiek yra kažkoks psichologinis teroristas, kuris tave nori sunaikinti kaip asmenybė. Ir šitam filme yra visas šita išryškinta, aišku, per siaubų prizmę. Psichologinis smurtas. Taip. Tu nežinai, kur jisai yra, būtent tas nematomas žmogus, bet jisai gali tau padaryti tiek daug, na, nemalonumų, kad tu tiesiog gali išprotėti. Ir šitam filme puikiai parodoma pagrindinė veikėja, Elizabeth Moss vaidina, ir parodo, kaip jinai bando neišprotėti ir išgyventi tam sunkiam, galim sakyti, laikotarpį savo gyvenimą, nes būtent jinai išsiskiria su to vyru, tiksliau pabėga nuo jo, o jisai bando ją persiekėti. Tai tikrai geras filmas. Aš asmeniškai žiūrėjau jį 2 kartus, vieną kartą kine, vieną kartą namuose, ir tikrai manau, kad jisai ir siaubo, ir psichologinių trilerių gerbėjams turėtų padaryti gerą įspūdį. Pas manęs romantinė komedija 10-tokia yra, tai būtų Palm Springs. Kuo man patiko šita komedija, nes aš iš tikrųjų ją ganėtinai vėlai pamačiau, nes ten jau pamačiau, kai vos ne ten laukė rodė, man atrodo, kino teatre. Tai vien todėl, kodėl man jinai yra top ten, nes labai graži istorija, labai paprasta, kaip Groundhog Day, yra tiesiog lūpas, tu kiekvieną dieną tą patį išgyveni. Tai Andy Samberg vaidina, ir ta kita pana, kurios netiek daug buvo. Ir jinai vaidino šitam seriale How I Met Your Mother. Jinai vaidino būtent tą motiną, kur pasirodė paskutiniam sezone. Wow, kaip tu spoilinai dabar žiauriai. Tu prasme, kodėl aš įspolinu. Čia toks, tai jinai tam. Pamini, Bartuševičius šinikėjo mūsų laido, jeigu viskas pasibaigė ir yra jau metai kaip nuo serialo ar filmo kaip praėjus, ane, ir taip toliau, tai jau nėra spoilas. Okei, nu gal mes kalbėjom, nu okei, viskas jojo. Bet esmė tame, kodėl šitas filmas man labai patiko, nes jisai parodo apie tikrą meilę, kuri gali būti. Kur per karantiną pamatėm, kiek daug porų įsiskyrė, kiek daug žmonių įsiskyrė per karantiną, kaip buvo. Ir esmė tame, kad parodo, daug kaip žmonių. Daug žmonių, jo. Ir negali būti kartu. O tas filmas parodo, kad tu kiekvieną dieną išgyveni, ta prasme, kiekvieną kartą atsibundi, viskas taip pat absoliučiai toks kaip lūpas. Ir jie pamilo vienas kitą ir suprato, kad ta diena gali būti vis tiek įdomi jiems. Ir esmė tame, kad jeigu tu myli žmogų, tai nesvarbu, ar tu gyvensi tą pačią dieną visą likusį gyvenimą, bet tas žmogus tau padaro tą dieną vis tiek kitokią. Ir todėl man labai patiko ta idėja, man patiko ta meilė, kad reiškia tiesiog, jeigu tu su lūpu 30 metų gali būti kiekvieną dieną taip, tai tada tu su žmogum 4-5 mėnesius karantinę tu tikrai gali ištverti. Tai man tas parodė labai tokį gražų pavyzdį, kad meilė tikrai yra. Jeigu jinai yra, tu gali. Jo, jeigu jinai egzistuoja ir jeigu jinai tikrai yra, tai jūs galite būti 30 metų tą pačią dieną ir jūs tikrai mylėsite visą kitą. Tai va. O dabar 9 vieta. Taip. Taigi, mano 9 vieta Palm Springsas.
Okay. Jo, tai tu daug ką pasakyti, aš pridursiu vieną dalyką. Man kas patiko, aš mačiau žmonės, kai kurie komentavo, kad tai yra Švilpiko dienos remake'as, nes ten irgi panaši sistema buvo su Bilu Mirėjom, tas kultinis filmas. Man asmeniškai šitas filmas irgi patiko dėl tos idėjos, kad meilė yra amžina ir meilė gali pasireikšti įvairiom formų. Tu gali būti su žmogum, atrodys, kad tu jį myli arba vertini, bet iš tikrųjų tu nesi laimingas su juo. Ir šalia gali būti ta žmogus, kurio tu gal nepastebi arba pastebi, bet tu į jį žiūri visiškai kitokiom akim. Ir kartais reikia susimastyti, o gal visgi laimė slypi ne prie to žmogaus, kuris yra šalia tavęs, o prie to kito, kuris daro tave laimingesniu. Ir būtent ta herojė, jinai pasijuto laimingesnė, jinai pajuto tą šilumą ir kartu galėjo jaustis laisvai ir jaustis savim. O tas yra labai svarbu santykius. Taip. Tai tikrai puikus filmas, aš kelis kartus žiūrėjau ir todėl ir į topą pateko, nes jisai man suteikė tokią labai gerą emociją. Taip. Tarsime, tu jį, dabar jau žema, tu jį gali žiūrėti ir tu jausis labai gerai. Taip. Tai puikus filmas Palm Springs'as. Taip. Mano devintoje vietoje yra Big Time Adolences. Čia yra lietuviškai, net nebuvau girdėjęs, kaip jisai verčiasi. Paauglystės amžius, man yra kažkas tokio. Paauglystės su kaupu. Paauglystės su kaupu. Tai vaidina mano vienas mėgstamiausių komikų, Pete Davidson. Bus dar vienas filmas su jo. Esmė tame, kad čia labai paprasta istorija, kad kai mes turim vyresnius draugus, kai mes esam paaugliai, mes turim vyresnius draugus, tarkim, dvejetą, trejetą metų, mes jaučiamės jų lygio, nes mes su jais bendravome, nes jie pasirinko su mumis bendrauti. Ir mūsų automatiškai mūsų mąstymas jau yra porą metų į priekį, vien todėl, kad mes bendravome su savo amžiumi. Ir čia parodo labai gražų pavyzdį, kaip yra personažas, jos sesuo 7 metais vyresnė už jį. Ir jinai turėjo tokį vaikiną, kuris buvo toks visiškai paprastas pachūras, neturintis jokių tikslų gyvenimo, tiesiog kiekvieną dieną bando išgyventi. Ir esmė tame, kad jinai su juo įsiskiria, bet jie lieka geriausi draugai su jos broliu. Ir jie būtų yra geriausi draugai, nors jų pas juos amžius yra 7-8 metai skirtumas, bet matosi, kaip mokyklai tas jaunesnysis, jisai žymiai kitaip mato dalykus, nes jisai bendrauja su vyresniais, jisai atvaro, kai jie ten rūko žolę, taip toliau, ir jisai prikolina su jų tempu. Ir tas labai gražita istorija, kad kaip tavo mąstymas keičiasi, bet tu pačiu parodo, kad nebūtinai, jeigu jis yra vyresnis, tai jis yra ar protingesnis, ar kad jisai turi kažkokių tikslų. Tiesiog gal jisai gyvena, kad gyventi ir neturi visiškai jokio tikslo kažką veikti, tiesiog rūkyti žolę kiekvieną dieną ir viskas. Ir tas jaunesnis personažas, jisai supranta tai, ir ten tokia yra dilema, tai ar man draugas yra svarbu, ar man augimas pačiam yra svarbu. Tai labai rekomenduoju, kas nėra matęs, tai Big Time Adolences mano devintoje vietoje. Tai dabar aštunta vieta. Jo, nes skanus kebabai buvo. Aštuntas kebabas buvo. Ne, aštuntas, ane. Šiaip gamba geriai tikrai buvo. Aštunta vieta, 5 kraujo broliai, The Five Bloods. Turbūt pas tave irgi yra taip pasižiūrėjimo. Aštuntoje vieta irgi, rimtai, jo. Ok, nu tai galim kartu šnekėti, nes aštunta vieta. 5 kraujo broliai, šiaip aš labai mėgstu Spike Lee kūrybą. Man patinka jo filmai, pavyzdžiui, paskutinis buvo Black Klansman, juodaodis iš Ku Klux Klano su Denzeliu Washingtonu sūnum. Aš visą laiką jį taip vadinu dabar. Bet jis neturi vardo savo. Ne, Jonas Washingtonas rodos. John Washington, gerai John stamba. David Washington. Denzeliu Washingtonu sūnus. Jo, bet nesmė, vis tiek jau čia nebus. Tai labai fainas filmas, kuris parodo visą neteisybę gal, kuri buvo skirta juodaodžiams Vietnamo karo metu. Nes Spike'as Lee nors ir rodo šiuolaikinį pasaulį, rodo tos karius, kurie jau kažkada kariavo, kurie išgyveno Vietnamo karą, bet jisai kartu ir parodo jų jaunystę, kaip jie buvo tuo metu ir kaip jie turėjo jaustis ir kaip jo žiūrėjo visi kiti, ten ir kolegos, ir vyriausybė, ir, nežinau, generolai ir panašiai. Jo, man, aš tai turėčiau pridursiu, kad labai geras montažas, man atrodo, už editingą ir filmavimą bus tikrai nominuoto Oscarui. Aš manau, kad ir režisūra bus Oscarui. Režisūra, nu čia klasika, bet man labai jokingas dalykas, kad aš tokį, gal, nu čia nėra pažeminimas, ne ką, bet man labai panašu buvo, kai jie susitiko kaip Last Time in Vegas maždaug. Kad jie susitiko, bet jie susitiko su kitu tikslu, negu kad Last Time in Vegas, kur buvo. Nu taip, taip, tuo tikslu nespoilinti. Ne, nespoilinti, tikrai labai geras ir ten Chadwick Boseman, kuris dabar turbūt tikrai turėtų gauti Oscar nominaciją už šitą vaidmenį. Jo, įdomu už ką, nes dar
kelis filmus jisai turėjo 20 metais, ja. Tai žiūrėsim, gali būt, kad ir už šitą, nes jisai ten nors ir epizodiškai pasirodė. Yra žmonės, kurie vat, galvoja, pamatė Chadwicką Bosemaną, ypač kai jisai mirė ir galvoja, nu blemba, dabar pasižiūrėsiu filmą su jo ir pizda, jisai ten 10 gal minučių per visą filmą. Tai vat, kad nenusivilt, ja. Tiesiog žinot šitą faktą reikia. Bet šiaip tai labai, labai tos 10 minučių geros. Ja, ir šiaip pas filmas tikrai labai geras, aišku, Spike Lee tai istorinis. Ir Netflix'e yra, tai galite visi pažiūrėti ir labai rekomenduojam. O dabar einam tada į 7 vietą. Bus jokinga, jeigu tas pats bus, ne? Nubliava, čia nemanau, kad bus. Gerai, 7 vieta pas mane, Čikagos 7 teismas. Okay. Čia Aaron Sorkino filmas, aš kažkada buvau rašęs apie jį, kad vienas geriausių šių metų filmų ir tikrai jis pateko į šito, aišku, jau 7 vietoje, kažkada buvo 1 ir 2. Man šitas filmas patiko dėl to, jog jame yra puikiai parodoma visa teismų sistema, kuri buvo prieš 50 metų Amerikoje ir parodė, kaip veikia pati biurokratija, kaip žmonės, kurie eina protestuoti prieš kažką, yra kaltinami, na, išdavę savo valstybę, savo patriotizmą, savo įsitikinimus, bet iš tikrųjų taip nėra. Ir šitam filme pagrindiniai herojai, tas 7, kuris buvo, jie bandė atstovėti savo teises, nes iš tikrųjų tai, ką jie darė, jie protestavo ne prieš šalį, o prieš valdžią. Taip. Žinai, jie darė teisingai ir būtent ant tokių pavyzdžių galima kaip ir mokintis, ne? Kaip tu turi pastovėti už save ir įtikinti kitus žmonės, kad vat yra juoda, yra balta. Taip. Ir tu turi elgtis teisingai. Ir šitam filme būtent yra parodyta, kaip reikia elgtis teisingai. Plus puikus aktorių kastas su Sacha Baron Cohen, Eddie Redmayne, Joseph Gordon-Levitt. Jis pas manęs irgi yra ir jis bus biškiai aukščiau negu pas tave. Tai kam bet... tu spolinim? Bet nieko pamatys. Bet 7 vietoj pas manęs yra King of Staten Island. Antras filmas su Pete Davidson. Ir kodėl aš pasirinkau šitą filmą 7 vietoj, nes yra labai asmeniška istorija. Jis yra kaip vos ne biografinė Pete Davidson istorija. Kadangi man labai patinka, nes jis yra šiaip labai depresovas žmogus, bet jis savo depresiją perina į humorą, kas yra todėl geriausi komikai ir tampa, kaip Jimas Keris, pavyzdžiui. Ir esmė tame, kad ten tas filmas yra apie jo istoriją, kaip jis neteko savo tėčio per 9-11. Nu, čia labiau paremta jo istorija, nes čia nėra 100%. Ne, čia nėra, jo, ten nėra. Tu paremta aktorių, faktais iš jo istorijos. Bet labai gražiai, kas parodo, kaip jisai neturėdamas tėvo, neturėdamas to tėviško pavyzdžio, kaip jis auga, kaip jis pats supranta pasaulį ir kaip jis stengiasi mokytis ir nebedarytų pačių klaidų. Tiesiog visiškai žmogaus augimas, kai jis turi tik mamą ar sesį, moteriško aplinkoje auga, bet to pačiu jisai yra Steve Buscemi's, kuris yra kaip bando pabūti kaip tėvo rolėje. Ir Buscemi'as pagaliau suvaidino, nu, paskutinis metas jisai kažkaip nepasirodydavo geruose filmuose. Tik tai Sandlerio filmas. Jo, Sandlerio, tai čia kaip ir geras filmas. Jude Apatow, ta prasme, puikus režisierius. Tai tikrai labai geras filmas iš to, jeigu norit asmeniškos labai geros istorijos apie tai, kaip žmogus auga be pavyzdžio, kurį dažniausiai mes visi turime. Plius geras humoras. Taip, ir labai geras humoras, nes Jude Apatow. Ir numeris 6. Kas pas tavęs yra? Number 6. Pas mane number 6 arba numeris 6 yra Tomaso Vitenbergo, na, tragikomedija, tragidrama, dramedija, nežinau, kaip čia pavadinti, iš tikrųjų, kokį žanrą parinkti šiam filmui. Tai yra geriausias, na, iš tikrųjų, europinis šių metų filmas, iš kurių man teko matyti. Na, vienas tiksliau geriausias, nes dar bus vienas. Tai yra dar po vieną. Another Round. Šitą filmą pasižiūrėjau per Žmonės cinema, nes blemų turėjo Skanoramos festivalis būti ir norėjau kine pasižiūrėti. Čia buvo pats laukiamiausias festivalių filmas ir jį, nu, aišku, nukėlė į platformas. Teko pasižiūrėti per platformą, bet kažkaip nesigailiu, nes filmas man suteikė irgi tiek pat daug gerų emocijų, kiek ir aš turbūt patirčiau kine. Taip. Plus tai yra... antras, nu, ne antras, iš tikrųjų, čia yra po filmo The Hunt, Medžioklės, 12 metų, kurią jau į Oskarus, ten apie pedofiliją, taip toliau, nuostabus filmas, man tai apskritai tobulas filmas, tai yra Matsu Mikkelsono ir režisieriaus sekantis bendradarbiavimas, taip. Ir jisai labai sėkmingas,
Nes filmas ir Danijoje ten rekordus finansinius mušė ir labai gerus kritikų atsiliepimus turi. Ir apie ką filmas yra? Filmas apie tai, kai keturi mokytojai nusprendžia padaryti eksperimentą ir kiekvieną dieną prigert ir būti, na, prigėrus. Jis turėjo tam tikrą promilių skaičių, po 8 vakare negeria ir savaitgalis negeria, tik darbo dienom, nes tai jiems pagerina visą, nu, neklausą, bet tą produktyvumą ir tuo pačiu su koncentracija. Taip, ir kartu filmas parodo, ką reiškia alkoholizmas, nes ten irgi tos temos yra kaip užčiupamos. Na ir be to puikiai aktorių vaidyba, labai labai geras montažas, superinis montažas ir finalinis scena. Nu, žino, kažkai ją žiūrėjau, tiesiog atsistojau ir plojau. Nes... Bet to jis iš tikrųjų šoka pats be jokių dublerių. Nu taip, taip, nereikia sakyti, ką ten jis darė. Bet ta prasme, wow, iš tikrųjų Metsas Mikkelsonas dar kartą įrodė, kad yra vienas geriausių pasaulio aktorių ir šitas filmas yra vertas dėmesio, kai jis bus pasiekiamas kino teatruose, nes... Bet yra pasiekiamas žmonės cinema ir tikrai patariam labai ten. Bet ir bus kino teatruose, nes kiek žinau, Skanorama nori rodyti šitą filmą būtent dideliuose ekranuose irgi, tai aš manau, kai viskas čia nusluks, gal kokį kovo mėnesį, jeigu gerai viskas bus, nueisiu dar į kiną, nes tikrai vertas dėmesio. Tikrai neblogas. O pas mane šešta vieta yra Son of Metal. Tai yra tokia labai įdomi istorija, kaip būgnininkas, jisai neturi labai ten pastovios vietos, jie keliauja su savo mergina ir jisai apkursta. Ir jis buvęs dženkiai, ten narkomanas, bet jis susitaisė, nes jį pana sutvaisė ir jisai tiesiog pradeda prarasti klausą ir labai greitai. Ir kai jis praranda klausą, jisai nebežino, ką daryti, nes jinai jau yra apie 20%, kas yra labai mažai ir tai yra, nu, jau prie tos ribos, kai tu net nebegirdi, kai mašina važiuoja šalia tavęs. Ir esmė tame, kad jisai nuvyksta tokią vietą, kur yra kurčnebylių tokia kaip namai. Ir ten moko tave, kad tu turi, tai nėra validumas, kad tu esi kurčias. Tai tiesiog yra tokia kondicija, kai tu esi, ir tai moko, kad tu turi tiesiog kartais dalykus reikia ne kovoti su jais, o tiesiog priimti, kokie jie yra. Prisitaikyti ir mokėti kovoti su tuo, kad tu dabar toks esi, ką tu gali dėl to padaryti. Ir man šitą istoriją iš tikrųjų būna ganėtinai asmeniškai, nes klausa yra toks labai ret, nu, toks labai dalykas man jautrus. Ir tuo labiau, kai ta visa istorija yra parodyta, kad nesvarbu, kiek tu pinigų besukiši į operacijas, taip toliau, tu nepakeisi to, kas jau yra padaryta. Ir esmė tame, kad tau visas gyvenimas būtų daug geresnis, jeigu tiesiog tu nustotum kovot ir tiesiog pripažintum, kad tai yra, susitaikyti su to ir tiesiog tada išmokti gyventi su to. Nes čia yra puikiai pamoka, nes mes visą laiką dažniausiai esame mokomi, kad mes turim kovoti, mes turim stengtis, kad mums būtų geriau, bet kartais yra tiesiog kitas būdas, kad tu susitaikai, kas tau yra ir tu išmoks to gyventi. Aš šitą filmą irgi esu žiūrėjęs, jisai puikus. Ką galiu dar pridurti, kad šitam filme yra labai geras momentas, aš turiu draugų, kurie yra kurčnebiliai, ir jie žiūrėjo šitą filmą ir sakė, kad ten yra tobulai parodyta pati žmogaus būsena, pavyzdžiui, jeigu tu neprigirdi ir rodo, kaip negirdintis žmogus jaučiasi, tu per, nu, technikas, nes ten filmavimo technikos specialius buvo panaudotas, tu gali įsijausti. Tai žiūrint šitą filmą, tu gali pamatyti, na, pasijūsti tiksliau to žmogaus kūne ir suprasti, kodėl, tarkim, na, sunkiau gal susibendrauti su tai žmonėm ir panašiai, bet tu turi suvokti, kaip jie jaučiasi vat būtent per jų prizmę. Šitas filmas puikiai šitą parodo. Jo, ir jis parodo iš tikrųjų daug dalykų, kas iš tikrųjų yra gyvenimas ir dėl ko mums reikia kovoti. Tai man iš tikrųjų buvo, kaip ir sakiau, labai suasmenino ir tikrai labai nuostabus filmas. Nu, dabar jau pateko. Penkta vieta, ne? Penketukas. Penktoje vietoje yra kitas europinis filmas. Man jisai šiek tiek padarė didesnį įspūdį negu dar po vieną, apie kurį šnekėjau. Tai yra 25 nekaltumo metai Tomeko Komendos byla. Aš šitą filmą žiūrėjau Lenkijoje, kai buvau dar rugsėjo mėnesį. Ir žinok, blemba, aš po šito filmu vos ne, nu, kaip čia pasakyti, ne tai, kad drebantis išėjo, bet tikrai su tokiom didelėm emocijom dėl neteisybės, kurį šitam filme yra parodyta, jog wow. Filmas apie ką pasakoja? Filmas pasakoja apie bičą, kuris yra apkaltinamas vienos merginos iš prievartavimo ir jos nužudimo ir jį pasodina į kalėjimą 25 metams. Jisai yra nekaltas. Ir kine šitam parodo, kaip su juo elgiasi būtent kalėjime, tasme, kaip į jį žiūri visa šalis,
kaip dėl jo gyvybės ir apskritai dėl jų sielos kovoja motina. Tai prasme, wow, ir puikia aktorių vaidyba. Vienu žodžiu, ta motina, aš dabar jau susijaudinu, nes prisiminiau, žinai, nes ta motina, kuri yra pateikta, ant tiek gerai suvaidinta, kad tu žiūri tą filmą, ir tarp esmė, nu, tiesiog nori kartu ten atsidurti ir eiti kovoti prieš tuos visus degeneratus, nežinau, kurie yra prieš juos. Ir aišku, atsiranda du geri tokie detektyvai, kurie suvokė, kad ne, šitas vaikinas turbūt nėra kaltas. Šitą istoriją beje apskriejo visą Lenkiją, čia nenoriu nieko spoilinti, aš pats apie tai nežinau, mano vienas draugelis Lenkas tiesiog pasakė, kad šitas filmas išės, tu net nesivizduoji, kokia tai istorija. Aš po filmo nuėjau, googlinau visur Wikipedijos, aišku, po to normalius straipsnius skaičiau, žinai, žinok, tai yra viena tokių skaudžiausių bylų Lenkijos istorijoje, kai nekaltas žmogus turi praleisti 25 metus kalėjime už tai, ko nepadarė. Ir kaip jis yra kankinamas. Tai vat lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, tas filmas Medžioklis su Metsu Mikkelsonu, kur sakiau, kur irgi jauti tą pyktį dėl tos neteisybės, tai čia lygiai tas pats lygis. Todėl vat šitas filmas man emocionaliai labiau paveikė, negu pavyzdžiui, dar po vieną, nors abu filmai yra puikus, tai žinai, tokios vat vietos. O mano taip tik irgi penkto vieto yra Another Round, dar po vieną. Ir man kodėl šitas filmas labai patiko, ne tik, kad idėja labai... Nesmėgsti išgerti. Taip, ne tik, kad mėgstu išgerti, ne tik, kad labai gera idėja, bet ir to labiau, kai aš 5 metus gyvenau Danijoje ir aš žinau, aš jau ganėtinai galiu pasakyti, kad aš pažįstu kažkiek danų kultūrą ir kaip jie yra ir iš tikrųjų jie taip elgės. Jie kaip prigeria, jiems nėra visiškai svarbu, jie tiesiog jaučiasi tuo momentu karaliai ir jie tiesiog džiaugiasi. Ir tas dalykas, kad jie visai išgeria yra, tai iš tikrųjų parodo, kad tas alkoholis jiems yra siejamas gal ne tiek su alkoholizmu, bet kas vis tiek eina atminkto, bet su tuo, kad jie tiesiog tai mato kaip gerą laiką, kas paskui gali iš tikrųjų turėti pasiekmių, nes buvo labai paprastas, nu, net nesakysiu, ten galvoju, gal spalas, gal ne, bet esmė tame, kad kai aš pagalvoju, kaip Danijoje, pavyzdžiui, pavyzdys, yra klubas ir yra šoka, ne, išeina parūkyti. Nu, klubė šokam, jo. Tai panai išėjus ten visiškai kaip tapkė buvo prigėrus ir nei kažką lindo prie apsauginio, o Danijoje apsauginiai prie klubų yra labai tokie, net tokie kaip prie bardako čia. Ten kur jau, tavęs neįleidžia. Jo, ten yra visiškai kita sfera, jiems visiškai nesvarbu, jie turi visiškai teisę tau padaryti, ką nori, jeigu tu priulysi. Taip ir smūkį duoti, tai nesvarbu moteris ar jo, tai, seksizmo ten nėra. Ne, o ten seksizmo tikrai nėra. Bet esmė tame, kad buvo viena pana, kuri tiesiog norėjo apsikabinti, nu kažkaip apsikabinti apsauginį. Jis ją pastumė, bet jis taip stipriai ją pastumė, kad jis ten dėjo labai stipriai su galva, bet ačiū Dievui, kad nebuvo kažkokių, nekraujavo nieko, bet aš kaip pamačiau, dar dabar man tas vaizdas stovėjo, kad kaip nustumė ir ką reiškia dar alkoholis, nes jie, grinai, kai išlaiko egzaminus, jie važiuoja su tais sunkvežimiais, ten visiškai taip parodė, kaip yra visiškai kiekvienas dalykas. Tai ir pas mus, ta prasme, tokiu atveju aš manau, visur galima rasti. O pas mūsų kregždės, jų šimtadienis ten išsiklyjuoja arba, žinai, su lipdukais ir var. Driftus o ten jie sunkvežimus nusisamdo. Ir to labiau, kai ten viskas yra labai gražiai parodyta, kaip jie, pavyzdžiui, tas gėrimas pas juos, kai aš dirbau ofise, jie tik sukanga 4 valandą, jie neša tokį sodas gėrimo tokiu ir alaus. Ir tu geri alų, arba su dėstytojais geri alų. Aš tai prisiminiau, čia jau kalbant, tu eisim iki 4 vietos, kai aš įstojau į universą. Vienu žodžiu, pas mus buvo istorikų, nu, valgykla, kavinė, žinai, ir panašiai, nes, pavyzdžiui, pas mus morgė, kur taip vadinusi, žinai, mūsų valgykla, tai ten, nu, brangu buvo, žinai, pietus 10-12 litų dar kainavo, nu, studentų čia nėra, ta prasme, pigų. Taip. O, pavyzdžiui, jau toj valgykloj pas istorikus, tai už pitaką galėjai normaliai pavalgyti, žinai. Ir antram aukšte stovėjo, nu, aparačiukas ir kur alų pilstė, įsivaizduoju, univero kaviniai. Tai pamenu, iš rusų filologijos kai kurie studentai, nu, paskaitų metu ateidavo pripist, žinai, ir į paskaitas. Aš pamenu, irgi kelis kartus buvau su kursioku nais, aš geris, ir pamenu, dėstytoje taip, sako, dar jau tu geris? Aš taip sakau, ne, sako, kas smirda visą, žinai, auditoriją. Ir vat, po šito atveju, tai pas mus normaliai dar buvo, o rusų filologai ten iš vis ten pripisdavo po 4-5 bokalus. Ir būdavo taip, kad dėstytojas kažką pasakė, o tas atsistojo ir sako, nu, aš necituosiu, kai jisai pasakė, nes ten tikrai tokie grubų žodžiai. Vienu žodžiu, sužinojo, kur gėrė,
Tai va, viskas, nuo kitų metų buvo uždraustas alus universiteto teritorijoje. Šunuolis daro. Ačiū. Tai dabar... Bet tikrai ne dėl manęs, žinai. Na ir ketvirtoje vietoje. Ketvirtoje vietoje, čia pakalbėjom apie tokius džentelmeniškus dalykus. Tai ketvirtoje vietoje turbūt supranti, koks filmas yra. Gajus Ryčio Džentelmenai. Kaip sakiau, man emocija didesnė turbūt paliko šitie filmai, kur aš aptarinėjau. Bet visgi, jeigu kalbėti apie visumą, man vis tik visuma ir būtent Džentelmenuose pats stilizavimas ir Gajus Ryčio grįžimas prie ištakų padarė tą, vat, galbūt tokį neišdildomą įspūdį, nes, blemo, paskutiniu metu, kai jis režisavo Aladiną, ta prasme, Karalių Artūrą, aš norėjau kriminalinio tokio stilingo filmo Gajaus Ryčio ir aš gavau būtent šitą vaizdą Džentelmenuose. Puikus dialogai, puikus personažai, gerai sukaltas scenarius, puikus montažas, operatorius darbas iš vis ten pasaka ir įtampa, visą laiką auganti įtampa, man tikrai padarė didelį įspūdį, pamenu, kine žiūrėjau kelis kartus, nusipirkau bliurėjų, kad į kolekciją turėti, žinok, ir šitas filmas dar dėl ko man patiko, jog jame yra keli tokie maži niuansai, kurie labai glaudžiai yra susiję su dabartinė kultūra Londone ir apskritai Didžiojo Britanijoje. Tai Džentelmenai tikrai puikus filmas, kuris puikus. Ir privertė dar blembą pažvengti. Ja. Ten ypač Colino Farrello tas personažas, treneris, kebabinė ar kur ten buvo tiesiog prieinė, tipo, ką tu pasakai? Žinau, super, super. Ir žinok, po šito filmo mačiau netgi pradėjo pardavinėti tokius rūbus, kai vaikšto visi tie, nu, Colino Farrello patikėtiniai, tai žinai, tokie languoti treningai ir taip toliau. Tai labai, labai smagus filmas. Labai geras. O aš noriu pasakyti apie, mano ketvirtoje vietoje yra Mank, Finchero filmas naujausias, kuris išėjęs Netflix'ą ir laukiam labai Manhunterio, bet jis išleido Mank. Tai yra jo kaip svajonių projektas, nes jis jau norėjo padaryti jį po The Game, po 97 metų. Čia yra tėvo, jo duoklė tėvui, nes jo čia buvo svajonių projektas. Ir toks filmas, kuris yra tikrai neįlinis, vien todėl, kad jis yra, nu, matos, kad su visiška meilė padarytas, su visišku meilė senajam kinui. Turiu minį, meilės senajam kinui nufilmuotas kaip senasis kinas, garsas kaip senajam kine ir visiškai padarytas taip, kaip būtų tų laikų. Ir taip atgaiva yra, kaip pagalvoja, kad dar gali režisieriai šių dienų padaryti patį kaip anksčiau. Ir tas filmas yra iš tikrųjų turi labai gerą istoriją, kurios gal daug kas nežinojo, aš pats nežinojau, gal dar jis sužinojo, nes jisai daugiau mėgo. Aš apie šitą pakalbėsiu, nes man kas pas mane yra, aš galėčiau netgi pratesti šitą minį. Tai va, aš tada taip tik, aš nustosiu dabar, jisai daugiau prates, bet man kodėl jis patiko, nes jisai buvo labai kokybiškas, labai geras ir jis buvo tiesiog atgaiva iš tos pusės, kad retai bebėra filmų, kurie yra padaryti su tokia meile, kaip tada... Tau sukėlė, pavyzdžiui, norą pasižiūrėti tuos senesnius filmus. Tas. Man iš tos pusės tikrai man nes kartais sukėlė, būna, žinai, kaip pavyzdžiui, buvo tas 11 metų oskarinis filmas Artistas, nebilus tipo jisai laimėjo pagrindinį Oskarą, tada meilė tam nebiliam kinui atgimė ir buvo ir žmonės ten peržiūros, darė Čeplinus visokių žiūrėjo, tai vat šitas filmas, aš manau, irgi suteiks na, galimybę galbūt žmonėms susipažinti su to senu kinu, nes kartais jisai yra nurašomas, dėl ko yra ir to labiau dar jis pratesti, tai kaip jį vėliau, o trečioje vietoje kas yra? Trečioje vietoje, tu reikia pasižiūrėti, žinai, aš nelabai, nelabai iš atminti. A, trečioje vietoje yra labai fainas filmas, tai yra studijos Pixar Siela ir aš esu labai dėkingas jaukuriem žmonėm, kurie sudėkė man galimybę šitą filmą. Aš nesu dėkingas. Šitą galimybę pasižiūrėti šitą filmą kino teatre, kai jie dar buvo atidaryti. Nu, tiesiog, tai yra Pixaras, tai yra filmas, kuris paliečia sielą. Grinai. Iš tikrųjų, ne vien, kad tai filmas apie sielą, bet tavo asmeninė siela. Ir jisai tiesiog propaguoja gėrį ir leidžia suvokti, kas yra gyvenimo prasmė ir kaip reikia išgyventi tam tikrus nuopolius, kad galėtum iškilti. Daugiau aš tikrai apie šitą filmą nenoriu per daug spolinti apie siužetą, tiesiog pasakysiu apie techninius dalykus, kad
tokio tobulo, tapsime, vaizdo, ypač kaip ten buvo atkurtas New York'as, taip, aš jokiam animaciniam filmui nemačiau. Visi, ant tiek detalumas. Atrodo, kad tu žiūri vaidybinį filmą, taip, žinai, bet kartu su animacinis personažas, o ten viskas padaryta, nu, dėka, aišku, technologijų naujų, taip, bet ant tiek gražiai. Nes kad, aš jau man šiuo pasiėmė, aš taip laukiu. Jo, ir sakau, man šitas emocijas filmas sukėlė ne ką prasčiau, negu išvirkščias pasaulis, Inside Out'as, kuris taip buvo 15 arba Coco tas pats. Taip. Nuostabus filmas, tikrai įeina į mano top 5 Pixaro visų laikų filmus. Gerai, aš tai labai laukiu. O, tu mane sveikinti, žinau. O trečias mano filmas būtų, jau dar jis tikėjom buvo biškiai aukščiau, jisai Trial of Chicago 7. Šitas filmas, kodėl jis man patiko, kaip tik dar jau viską papasakojo, pasakysiu tiesiog, kad šitas filmas, kodėl yra, kad žmonės tiesiog kovoja už savo įsitikinimus ir jie kovoja visiškai su visam pagristais dalykais ir kai tu turi įsitikinimus ir tiesiog tu vis tiek esi baudžiamas ir kaip pasakė Sasha Conan per filmą, aš su tuo ar tiesiog paliksiu, kad I'm on trial for my own thoughts ir čia yra, kad aš esu teisme už savo paties mintis. Šitą frazę viską pasako apie filmą, ką tu gali turėti, tai tiesiog, kad filmas yra visiškai emocinė duoklė žmonėms, kurie kovoja dėl kažko ir bando įrodyti, kad kas yra negerai ir kas turėtų būti gerai. Tai va, o antroje vietoje, man, kas yra? Antroje vietoje mes jau apie šitą filmą šnekėjome, ir tai yra Christopher'o Nolan'o Tenet. Pas manęs antroje vietoje yra. Antroje vietoje, tai galėsim kartu gal aptarti. Jo, tada galim greitai aptarti tada, kad nu, filmas yra visiškai... Dėl ko tau visai patiko, vat, pasakyk. Idėja, ne. Aš skaičiau, vat, labai įdomu, dabar Nolanas kaip tik kalbėjo apie tos žmonės, kuriems filmas nepatiko, kad jie skubotai... Ne, nesakė pašalnako, žinai, taip, pasakė pizdinkit. Ne, iš tikrųjų sakė taip, kad pirmiausia nereikia daryti skubotų išvadų. Taip. Nes aš šitą filmą, tarpsime, pačią idėją grininau 20 metų. Yeah. Ir esmė tokia, kad viską apskaičiavo ten kartu su mokslininkais ir taip toliau, kaip tas veiktų. Tai reiškia, kad tu žiūri filmą, tu galbūt nesupranti, nes aš, pavyzdžiui, per pirmą peržiūrą, taip, aš daug dalykų supratau, nes tai nėra labai taip jau ten sudėtingas filmas, jeigu tu nesėdi, nevalgi popkornų, negeri kolos, tiesiog žiūri, yeah, kas dedama, klausaisi, kas sakoma. Tu užtenka, kad tu galėtum suprasti to filmo idėją, bet kai žmonės ateina kaip į pramogą, ten pasižiūrėti susišaudimą visokiausiai yeah ir panašiai ir atjungia smegeninę, kaip ir, tarkim, greitus ir įsijautusius, tai jo, jie nesupras filmo arba jie nesupras idėjos, nesupras, ką norėjo pasakyti režisierius ir galiausiai parašys komentarą, kad filmas yra šūdas, taip, nes, nu, ta prasme, apie ką, apie nieką, iš tikrųjų tai yra ganėtinai, nu, paprasta idėja, bet jinai įgyvendinti labai įdomiai, būtent tas reverse dalykas taip puikiai yra, time travel, tas... Kaip realiai čia yra toks filmas, kuris yra unikalus ir jisai dabar padarys barjerą, kaip padarė Inception pradžia 10 metų priekį, 100% vien todėl, kad tokio filmo, tokio dydžio negali sukurti bet kas, nes tai yra toks unikalus projektas, plus garsas ten, kas besiskūstų garsu, kad ten blogas yra, aš manau, kad ten yra, nu, tikrai, wow, mes sudarėm, važiavom dėl šito filmo į Rygą, kad dar galėjom į IMAX'ą pažiūrėti grinai dėl šito filmo, ir šitas filmas, tu, va, tu suprantu, kai nori išleisti HBO, ten Dune, taip toliau, į per namuose pažiūrėti, tu, kaip tokius filmus galima žiūrėti? Čia yra visiškai, nu, čia yra gėda absoliuti, nes tokį filmą žiūrėti per kompo ekraną ar to labiau per telefoną, nu, čia yra absoliutis. Tai ir netgi turint labai gerą aparatūrą namuose. Pavyzdžiui, mano viena draugė turi nuosavą kino teatrą. Ta prasme, tikrai turi nuosavą kino teatro salę namuose su specialiom sienom, su specialiom kėdėm, su dideliu ekranu, tų projektorium, kuris taip ten kainuoja, žinai, tūkstančius, taip toliau. Jinai gali savo sukurti tą kino šventą namuose, bet ne visi gali savo leisti šitą ir, pavyzdžiui, geras televizorius, gera garso aparatūra ne visą laiką gali atkurti tai, ką kino teatras gali pasiūlyti. Ir kas svarbiausia, dar nepamirškim, kad turim kaimynus. Jeigu taip gyveni bute, tu turi kaimynus, kurie, nu, tikrai... Nenorės girdėti... Jo, paskambins policija ir panašiai, ypač pas mane yra tokia kaimynė, kad what the fuck, žinai, linkėjimai. Tai, jo, tai vienu žodžiu, tu šitą filmą gali pajusti tik kine. Namuose jo, po to peržiūrėt antrą kartą, ten galbūt kažko nepastebėt, taip, gali išanalizuoti, kaip su to pačiu Inception buvo, bet vis tiek tai yra kino teatrinis įvykis, kad tu šitą filmą
pajustum, turi matyti į dideliam ekrane. Kuo didesnis, tuo geresnis. Taip. Tai vat dėl šito. Nu ir plus man asmeniškai patiko ir aktoriai visai geri. Labai geri aktoriai. Patinsonas iš vis ten superinės, žinai, man pavogi visą šou. Kas skundžiasi dėl Vašingtono sunelio, tai sako, kad ai, visiškai joks ten personažas ir panašiai, bet jeigu tu įsigilini, tu pamatai, kad jo personažas yra kaip funkcija. Kaip matricoje, tai pačiu, kai tu matricą žiūri, yra vat ponas Smithas. Jisai atlieka kažkokią funkciją. Taip. Tai vat būtent jo personažas ir atliko tą mesijos funkciją. Taip. Netgi personažo vardo nesako, kodėl? Taip, protagonist. Taip, būtent. Tai yra puikus filmas ir tikrai nusipelno būti mūsų antroje vietoje. Prieš pasakant, mūsų numerį vieną geriausią filmą pristatysim patį blogiausią praeitų metų filmą, šių metų. Ta prasme, kad teko mums matyti, nes vieniems šitas filmas gal bus pats geriausias pasaulyje, o mums būtent blogiausias. Tai mūsų subjektyvi nuomonė. Taip, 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 visiškai. Tai, tai davai tu pradėk, okay, aš mano turiu tokį perliuką. Okay. Mano blogiausias filmas 2020 metų yra Artemis Fowl. Nu, absoliučiai man toks šūdo krūva yra. Čia Disney'us, ane? Jo, nu Disney'as nėra visą laiką, nepadaro gerų projektų, bet esmė tame, kai aš žiūrėjau to filmą, aš taip nesuvokiau, kaip Judi Dench pasirašė šitam šūdę vaidinti. Aš tu buvau kažką pamenu parašęs ir tu netgi nusintei, įsidėjai į Messengerį kažką, nes aš kažką jokingo buvau ten parašęs. Jo, kad tipo, tu jie išvadinai kažkaip, tai... Gali būti, nu tu pasiūrėjai, kas jie turi būti, kad vaidinti tokiam šūdo gabalį, Tom Farrell irgi vaidina ten, tas Colin Farrell, Fuller, tas atsiprašau. Bet jis ten epizodiškai, irgi, tai nu, bet ten Josh Gad vaidina. Šūdas, ta prasme, ant tiek padaryta yra ant greičio, dar visai nemažai. O kas režisierius, ta prasme? Jo, režisierius yra tas, kuris buvo blogasis Tenete, tas Kenneth Branagh. Kas, Kenneth Branagh, jo. Bet esmė tame, kad aš skaičiau taip, kad jo tiesiog pavardį įdėjo ir jisai netgi nedalyvavo tuose perfilmuose ir kartu netgi montažo metu jisai nedalyvavo. Tai reiškia, Disney'os padžiūrė, nu vis tiek studijinis filmas, tai jie ten atsako už viską ir kalbama, kad apskritai ten perfilmo pusė filmo, kai pamatė pirmą variantą, tai įsivaizduok, koks pirmas variantas turėjo būti blogas, jeigu tokį išleido. Nu, pas tavęs kas pirmas? O pas mane yra lietuviška produkcija, ne dėl to, kad aš heitinu lietuvišką produkciją, bet tiesiog šitas filmas mane paheitinu labai. Tai yra Moteris meloja geriau, Robertėlis, antroji banga. Mes va, mano nuomonė apie šitą filmą. Baigiam. Ne, ta prasme... Ne. Žinai, aš pavyzdžiui suprašiau, jeigu šitą filmą dėtų tiesiog į televiziją ir viskas. Čia yra TV projektas, kurį tu gali žiūrėti, nu, nežinau, nemokamai, nežinau, ar kažkaip, bet kai tu kiši tokį filmą į kino teatrus ir rodai vos ne televizinę, na, prastai nufilmuoto serialo seriją, už tos 7 eurus, aš blemą mokėjau šitą filmą dar. 7 eurus. Kaip gerai, kad ne jau dar tą kvietai. Taip, taip. Įsivaizduoju, 7 eurus tu mokiu šitą filmą, kai yra Tenetas, kuris tiek pat kainuoja. Tarsi, nu, nesuprantu, aš suprantu vieną dalyką, kad pasipiniguoti reikia, nu, bet blemba, galima kažkiek įdėti daugiau pastangų kokybei, o ne įkišti ten trigubus. Aš tu tą žvakę iš Fantazijos LT duosiu, kad tu pakvepuotum. Čia jau reikėtų, žinai, tipo to klitorius pompas blemba. Ja. O tai va, o mūsų geriausi numeris vienas filmai 2020 metais, tai būtų mano, būtų Džentelmenai, kaip sakė dar prieš tai. Man šitas filmas, kodėl dar labai patiko pridėjo, nes aš taip tik buvau Londone, kai jis išėjo ir aš jau žiūrėti į Angliją, į Londone. Ir kai pažiūrėjau su anglų publika, kurie lygiai, kaip jie supranta kitaip tą visą humorą, kaip buvo malniau žiūrėti. Nes tu matai, iš kokių jie prikolų juokiasi, kur nebūtinai tas, ta prasme, man juokinga yra, bet tu supranti, kad jiems tai juokinga. Plus, aš, mano pats mėgstamiausias aktorius yra Charlie Hunnam, kuris iš Sons of Anarchy, ir aš dievinu, kaip man labai patinka taisyklės, man labai patinka, kai yra sistema, ir kai dažniausiai... Tai jau klausis, tikrai, jo, tai jau tikrai, tu lovo irgi toks, ne, mirginas, sakai, tu visas sistema, jo, bet esmė tame, koks ten buvo, kaip man patinka, kad yra sistema, yra kostiumai, ir tu, tarsi, kai bando tie paaugliai tave suvaryti, žinai, kažkaip, ir tu ateini... Čia genialis scena buvo. Jo, ir tu tiesiog sakai, kad aš tu duodu pinigų, tu man tiesiog duok, aš tave paliksiu ramybėj. Ir ką tu, asilė, mes čia 10 mūsų yra, tas įsitraukia mašinganą, karočia, iš palto ir viskas. Čia yra, nu, tiesiog tobulas filmas, šių metų man pats geriausiai, taip tik pirmas naujas filmas, kurį mačiau 20 metais. Iš 20 sausio mėnesį. Jo, ir taip tik, jisai man yra pats geriausiai, niekas daugiau nenuringė to apartenio, to antros vietos, bet
bet šiaip, nu tikrai. Ir kaip tu pasakėjai apie šitą dalyką, kai tu žiūrėjai su tą publiką, mano vienas draugas, kur gyvena Londone, sakė, kaip išėjo Wall Street'o Vilkas, ir jisai ėjo į premjerą, ir į tą premjerą atėjo tie visi makleriai, brokeriai, ir sako, su jie žiūri, ta prasme, aš neišmanau tų dalykų, jie žvengia, visą salį, sako, žvengia iš tų dalykų, inside joke'ų tu, kur tu sėri, jo, tai vat, sako, įdomiausia žiūrėti su tokia publika, kuri iš mano temą. Taip. Tai va. O kalbant apie mano pirmą vietą, tai kaip ir sakiau, turi pasirodyti mankas ir jisai pasirodė būtent pirmoje vietoje. Kodėl? Mes jau kalbėjom, kodėl. Tai yra tobulai techniškai atrodantis filmas, plus aš labai laukiu, kada Fincheris sugrįš su vaidybiniu filmu, jisai 14 metais paskutinis filmas, Gone Girl jo buvo, po to išėjo į televiziją, Netflix'ą, šitą proto medžiotoją jo, kuri ir dabar vat, grįžo su savo svajonių projektu, Duoklė tėvui. Aš tiesiog žiūrėdama šitą filmą pasijutau, lyg žiūrėčiau būtent tą Orsono Velso pilietį Keinę, kurio pamatu ir buvo kurtas šitas filmas, nes jisai pasakoja apie tai, kaip atsirado piliečio Keino scenarius ir kaip jisai buvo režisuotas, kaip jisai buvo kurtas ir koks pamatas buvo paimtas. Pavyzdžiui, aš žinojau šitą istoriją, kokia mintis buvo pačiam filme, nes man teko kažkada domėtis ir rašyti tokį labai ilgą darbą, lyginamoji analizė buvo, ir ten būtent, kodėl pilietis Keinas turi tokią aišką žinutę, kuri nepatiko tuo metiniam Hollywoodui ir apskritai tiems visiems magnatams, būtent media magnatams. Tai puikiai parodyta kaip buvo sukurta ta istorija ir kartu kaip atsirado tas konfliktas, kuris galiausiai aišku ir sukiršino patį Mankevičių, nes būtent apie jį yra filmas ir Orsono Velsą. Ten netgi filmo gale yra parodoma ta tokia labai labai jautri ir kartu tokia ganėtinai rimtai atrodanti mintis ir ta scena užbaigė šitą filmą. Tiesiog puikiausiu būdu, kad žmogus turėtų suprasti, kas yra draugystė, kas yra darbas ir kas apskritai yra kinas. Taip. Tai va, tai mūsų tokie topai. Ačiū Fantazijoms LT, kad mums juos pristatė. Ir dabar pristatysime kitus dalykus. Apie filmus pašnekėjom topus, bet reikia ir serialų vis tiek pašnekėti. Jo, serialas irgi yra kaip ir, na, neatsiejama pramogų dalis. Taip, televizoriui. Tai mes dabar pasidėsim jums greitai savo top 3 geriausius serialus matytus 20 metais naujus. Ne, nu, ne antrus sezonus, bet tiesiog naujus. Jo, aš irgi, kaip prašiau straipsnį apie geriausius metų serialus, pasirinkau originalius projektus, kurie neturi kažkokių sikvilų. Tai vat, gal aš tada pradėsiu, man pirmoje vietoje apskritai turbūt geriausias mini serialas šių metų yra Valdovės Gambitas, Taip The Queen's Gambit. Dėl ko jisai tau patiko? Nu, realiai ten yra kaip Fincherio Mank, jisai iš visų pusių yra tobulai padarytas scenarijum, vaidyba, režisūra, pačia mintim. Ir man kas labiausiai patinka, kad jis padarė, kaip buvau sakęs, nu, man asmeniškai neįdomių dalykų šachmatais, jis padarė įdomų ir tuo pačiu padarė Netflix efekt, kai yra toks, kai jie paima dalyką, padaro jį taip, kad jisai yra labiausiai dabar norimas. Ir plus istorija buvo labai gera, kad nors tu esi geriausias kažkame, tu vis tiek būsi kažkur negeras. Ar kažkas, nu, esi labai asmeniška istorija ir tu pamatai tos pagrindinės personažo, kaip jos gyvenimas rutuliojas ir kiek jinai turėjo paukoti ir pasiekti, kur yra dabar. Tai iš tikrųjų man tas labai patiko, tau? Man iš tikrųjų panašus, iš tikrųjų aspektai, kurios tu įvardė irgi, kaip ir yra susijęti su to serialu, bet kartu tai man labai įkvepantis serialas būtent šachmatų žaidimui. Ir kai aš jį pasižiūrėjau, nes turiu kažkur namuose lentą, žinai, pagalvoju, kad vat, kai bus kalėdos, paimsiu, su tėčiu sužaisiu kokį vieną kitą partiją, nes kažkada teko mokintis, žinai, prisiminti visus tos manevrus. Ir kartu tai yra serialas, kuris tave gali kažko pamokyti. Kaip likti žmogumi, netgi tampant kažkokia žemybė, nes būtent pagrindinė herojai ir tapo, tai žemybė. Plus gera knyga, teko skaityti ją, žinok, radau specialią tą knygą ir būtent po šito serialo pasirodymo išaugo knygų pardavimai. Netflix efektas. Jo, nes po 30 metų vėl į bestsellerių topus pateko. Tai labai faina, kad žmonės pradėjo domėtis ir, na, gal netokiais kietais sportais kaip šachmatai.
Tiksliau, kaip boksas, kaip krepšinis, žinai, futbolas, o šachmatas, kuris, na, labiau sutelkė, žinai, tą loginį mąstymą, Jo. žinai. O antroji vietoj pas mane yra kas? Last Dance. Last Dance, jo. Taip pat ir pas mane. Jo, aš čia išsiplėščiau, bet gal per daug nenoriu. Jo, trumpai tiesiog galima. Jo, man tai yra nostalgiškas serialas. Aš jį, kai žiūrėjau, man jisai sukėlė tiek daug prisiminimų, nes, žinai, kai tu augi 90-aisiais ir kas buvo populiariausi tų laikų žmonės? Jordanas, Jacksonas ir Macaulay Culkinas. Taip. Nu, jie beje vienam klipė nusifilmavo. Jo, tai Jordanas apskritai devuku buvo, visi norėjo būti kaip Jordanas. Taip. Jisai parodė beje, kaip galima iš reklamos taip, tapti, buvo pionieris, jo, tapti mega žvaigžde, nes ta prasme, nu, jisai turi kėdus, visi norėjo kėdų kaip pas Jordaną, tai Air Jordan pasirodė. Ir apskritai, tu žiūri šitą serialą, kaip tu žinai, kas buvo, kiek kartų Chicago Bulls laimėjo, jo. Bet vis tiek tu žiūri kaip trilerį, nes kiekviena serija sukelia įtampą. Tu žiūri tą serialą, įtampa auga. Ir tu nežinai, ta prasme, kaip pasisuks siužetas, nors kartu ir žinai. Taip, bet šitas ir yra toks nuostabus dokumentinis, kai tu pasižiūri, tarsi aš visiškai nemėgstu krepšinio, man neįdomus krepšinis, nors mane visi laiko Luka Dončič, ačiū labai, bet man jis tikrai neįdomus yra, kai tu pasižiūri. Vienas komentaras parašė Luka Dončič. Ne, man daug kas rašė. Tu prasme, tikrai, kiekvieną video Luka Dončič buvo. Bet esmė tame, kad šitas serialas yra kuom nerealus, kad tu tiek jis tave prikausto. Mane kas labiausiai patiko, kad pamenu porą momentų buvo, vieną momentą pasakysiu, tai baigsiu, kad yra, man labai, aš negalvojau, kad tiek sekundės turi reikšmę ten, krepšinį ypač. Ir yra krepšinis ir ta prasme liko gal 5 sekundės. Ir jau pirmauja dviejais taškais, visą laiką ten dviejais vienu tašku, visą laiką laimim vieną ar kitą komandą. Ir pralaiminėja Chicago Bulls dviejais taškais. Ir esmė tame įmetė, ir taip tik tos du taškus įsipirmavo, viskas jau visi atsipalaidavė, visą. Ir tik tais tos komandos treneris, kur, nu, varžovų, tas treneris, visai vienintelis buvo nelaimingas, nes jis supranta, kad jie neturi to, kad turi Chicago Bulls, turi Jordaną. Ir jisai pasiemė, ir jisai ir per pusę sekundės įmetė ir jie laimėjo. Tarsi čia yra visiškas, bet čia yra... Žinok, bet žinok, ne vien Jordanas, man labai... Ir Rodmanas, jo, būtų. Ir Rodmanas, ir Pippenas. Pippenas, tarpsme, kas esmė, gal jų netaip atskleidė, tarpsme, jų asmenybės, kaip taip. Pati Jordaną, nes visgi, nu, apie ką yra taip. Serialas. Bet jie irgi padarė nemažą įtaką Chicago Bulls. Taip. Ir tikrai buvo smagu žiūrėti, kaip rodė, kaip jie kartu komandinį tą žaidimą. Taip, labai. Turi ir kaip jie sugeba ir aš, laimėti. Ir Rodmanas toksai savotiškas džokeris. O, blemba, Rodmaną tai aš gerbiu. Ta prasme, tais laikais Carmen Electra vedė, ta prasme, nu, vienas seksualiausių pasaulio moteris. Ne, nu, ne, kad aš man norėčiau su juo sugerti, biškis toksai įdomės. Jisai šito Šiaurės Korėjos lyderio draugas. Jo draugelis ir, nu, aš tikiu, kodėl. O trečias koks tau yra serialas geriausias šiuo metu? Trečias koks geriausias? Netflix'as vėl. Lema, 3 Netflix'ai, 3 iš 3, 3 traškai. Kalifatas. Okay. Jo, man asmeniškai terorizmo tema labai įdomi, bet ten parodo, kad... Kodėl tau labai įdomi terorizmo tema? Nes iš tikrųjų tai yra įdomi tema, kuri parodo, ant kiek žmogus gali būti silpnas, kad kiti gali padaryti įtaką tau, kad tu eitum ir sprogdintum kitus žmonės. Mm. Tarsi, čia iš psichologinės tos pusės, kaip galima užpudrinti smegenis. Taip. Ir šitam seriale būtent tai yra rodoma, bet iš moteriškos pusės. Kaip moteris gyvendamos su teroristais jaučiasi, kaip moteris pačios gali tapti teroristėmis. Taip. Labai gera dramaturgija šitam seriale, tu žiūri ir vat, supranti kelis aspektus, kad aš nepalaikau tų teroristų, ta prasme, aš nepalaikau tų žmogžudžių, bet iš kitos pusės, kai tu pasižiūri, kokiom aplinkybėm jie yra priversti šitą daryti, tu supranti vieną dalyką, kad jie neturi niekur dėtis ir taip, jie daro labai blogai, bet jie yra priversti tą daryti, nes jų šeimos yra kaip ir įkaitais. Ja. Tai dėl šeimų, tai vat iš tos žmogiškesnės pusės tu žiūri ir supranti, kad na, terorizmas tai yra apgailėtinas dalykas, ta prasme tai yra nu, visiškas civilizuoto pasaulio, kaip čia pasakyti, brūdas, ja. Bet kartu tu suvoki, kad tie kai kurie žmonės gal neturi kitos išeities, kaip tą padaryti. Ja. Ne dėl idėjos, ne dėl kažkokio tikėjimo, o dėl to, kad jų šeimos
gali būti, na, kaip čia pasakyti, sunaikintos. Taip. Tai va dėl šito man šitas serialas ir patiko, kad jį jame pateikė tą terorizmą iš visai kitokios perspektyvos, nei mes galvojom, kad va, eina sprogdinti. Jo, suprantu, nu, tai žinai. O pas manęs trečioje vietoje yra serialas, ne Netflix'o, jis yra Amazon'o, wow. The Hunters. Mm. Serialas yra apie tai, kaip, nu, man labai patinka. Mes kalbėjom visus apie jo. Ja, aš buvau rekomendavęs, man labai patinka istorija, kad žydai 70-aisiais, 80-aisiais New York'e, nu, apskritai visoje Amerikoje, gaudo nacius, kurie yra sifiltravę Ameriką, kurie jų šeimas draugų žudė. Ir iš tikrųjų, to užteks labai jokingas, ne tai, kad jokingas, labai jokingas. Ja, labai įdomus ir labai intriguojantis serialas su labai, labai nerealia idėja. Tai labai labai patariu pažiūrėti. Ir kokiais aktoris? Ir, Al Pacino. Nu jo, čia jau, ta prasme, čia jau viską. Daugiau čia jau viską pasako, sakyti. Taip. Ir plus, nu, tikrai istorija yra tai, kad Amerika pasiėmė visus nacių mokslininkus tam, kad galėtų panaudoti, kad įskristi mėnulį, bet jie davė jiems visiškai švarią pradžią, o žydai turi vis tiek dirbti taip sunkiai ir ta prasme, ką jie pasidarė savo, jie nori atkeršyti jiems ir jie realiai žudo. Tai labai labai jokingas ir labai fainas. Jokingas turi minėti, kad labai gerų yra mirtis, kaip jie... Jokingos mirtis, ane? Bet ten tos mirtis dar parodytos per tą prizmę, kaip patys žydai kentėjo ir būtent jie daro taip kad tie patys nacijai kentėtų ir bus antras sezonas. Taip, bus antras sezonas ir pabaiga pirmo sezono labai gera ir labai laukiama. Jo. O dabar jeigu einant prie to, ko kitais metais laukiam iš filmų, serialų nežinom, kas gali išeiti, o iš filmų, ką laukiam, tai mes labai greitai prabėgsim. Tai pas manęs yra Spider-Man'o naujo laukiu labai, vien todėl, kad Spider-Man 3, kur MCU, nes bus realiai visas vos, nes Sinister Six, nes grįžta senieji Spider-Manai, grįžta Electro, Jamie Foxx, grįžta Dr. Octopus iš Spider-Man. Bet pagaliau, ta prasme, nes jie norėjo Sinister taip, jie norėjo Six dar daryti, anksčiau, kaip Garfieldas buvo. Jie kaip tik antram ten Spider-Man'e su labai Jamie Foxx pačiam gale parodė taip. Visus tus kostiumus, ten Skorpionas taip. Buvo, Šokeris, taip panašiai. Ir labai labai laukiu vien todėl, kad įdomu, ką padarys toliau. Tada antras būtų The Main Saint of New York. Čia yra sopranų priešistorė, kurioje vaidina pats Jameson Galofino sūnus. Ir jisai vaidina, ta prasme, jis vaidina tėvą. Jo, Tony Soprano, tik jaunesnė. Jo, čia tas pats yra maždaug kaip, kaip Ice Cube'o sūnus vaidina jį Straight Outta Compton. Tai čia lygiai panašiai, plus Soprano yra vienas geriausių serialų ever. Tai labai labai laukiu to. Ir paskutinis yra No Time to Die, naujas James Bond filmas. Girdėjau, kad labai geras, nes jau matė žmonės. Nu, buvo, ta prasme, tos peržiūros visokiausios, kur tik patikrino filmo kokybę, kad jisai sumontuotas visas. Ir panašiai ir žmonės, nu, kalba, kad tikrai didingas filmas ir vos ne geriausias iš Craig'o Bondo. Jo. Nu, bet aišku, pasižiūrėsim kitais metais, kaip bus, taip. Kaip bus. O mano būtų trejetukas toks, aš specialiai užrašiau, nes labai didelį sąrašą turėjau, bet kažkaip norėjau tokių gal nelabai mega blockbusterių, nu vienas tik blockbusteris bus, tai filmas Kopa, Dune, šito Deniso Vilniovo. Aš labai mėgstu šitą režisierių, aš jo pasitikiu ir plus man labai patinka Franko Herberto knyga, teko skaityti, puikiai knyga, ta prasme, ir man įdomu, kaip šitą sunkų literatūrinį kūrinį, kurio netgi normaliai perkeltą į ekranus negalėjo Davidas Linčas, kuris yra puikus režisierius, tai. Su labai lakia fantazija, kaip būtent perkel studiją Warner Brothers ir Denisas Vilniovas. Plius kartu vaidina nerealus aktorių kastas su Timothée Chalamet pagrindiniam vaidmenį. Tai. Bus tikrai įdomu. Efektais tikrai mus papirks, bet kaip siužetas, žiūrėsim. Laukiam. Taip. Kalbant apie Timothée Chalamet, tai antras filmas su jo būtų prancūziška siunta, The French Dispatch. Čia matėm trailerį, labai tai, fainas. Vesas Andersonas. Taip. Ko tikėtis, labai gražių vaizdų, puikaus aktorių kolektyvo, sodraus ir labai nebanalaus humoro. Taip. Nu ir kas svarbiausia, labai daug pozityvo. Taip. Nes jo filmus žiūri vien, matai, pozityvo. Visus, taip. Nesvarbu koks, netgi pati šudiniausia situacija bus parodyta, vis tiek tu pamatysi tą pozityvę jos pusę. Taip. Nu ir trečias filmas, tai būtų Edgaro Wrighto, mano labai mėgstamo britų režisieriaus naujas filmas, paskutinė naktis Soho, The Last Night in Soho. Apie ką yra filmas? Nichuja nežino, iš tikrųjų. Jo, tas ir fainiausia, kad niekas nieko nežino. Esmė tame, kad čia bus kažkoks siubekas. Jo. Galbūt su
kažkokiais ten vampyrais arba išgamom visokiausiam ir taip toliau, monstrais. Nu ir čia yra Edgaras Raitas. Taip. Tikėtina, kad nuo monstrų teks slėptis Soho, kai buvo šitam filme, kur sakė, kur varom į Winchesterį, kur varom į Soho. Yeah. Tai labai tikiuosi, nes man patinka, labai pasilgau jo, būtent tokių nestandartinių filmų, nes paskutinius filmas buvo šitas Baby Driver. Man jisai labai patiko, bet čia jau nebuvo toks labai tipinis Edgaro Wrighto filmas. Tai tikiuosi, kad su jo jisai grįž prie ištakų, kaip ir Gajus Ridžis padarė su Gentlemanis. Tai vat šito filmo labai laukiu, man įdomu, kas bus, nes jisai turėjo būti šiais metais. Taip, čia daug visi realiai turėjo būti. Jo, šiaip kur mes išvardėjome. Tik apart Spider-Mano turėjo. Jo, mėnesiens turėjo irgi būti. Visi realiai turėjo būti šiais metais. O dabar ką pasiūlysim jums, kadangi vis tiek naujakas, turbūt būsit ne tokiom sąlygom, kaip galvojo, atšvesit naujaką, bet vis tiek gal būsit biški prigerę. Tai apšylę. Apšylę jo. Tai norėsit vis tiek gal kažkaip atsipalaiduoti ir palsėti. Ir mes sudarom, pagalvojom, kad pasiūlysim jums po tris filmus. Tai vienas būtų Feel Good Movie, kitas būtų komedija, o trečias būtų veiksmo arba šiaip kažkoks trileris. Nu, tiesiog toks, kur gal įtampus tu gautum. Jo. Tai tarkim, tu dar gali pradėti tada savo visus tris filmus greitai paskaičiuoti. Tai gal pradėsim nuo įtampos, nes kartais būna, žinai, kaip po gero pachmielo, jeigu ten vienas geri. Reikia ypač atsigauti. Žinai. Taip, mineralkė kokia, žinai, ir koks kietas veiksmų filmas. Yeah. Nors pas mane nebus veiksmų filmas, pas mane bus labiau psichologinis trileris, tai yra korėjiečių filmas Skambutis, The Call, jisai yra pasiekiamas Netflix'e. Kaip tik aš nesiniai ir pasižiūrėjau. Filmas pasakojo apie labai tokią, nu, nestandartinę istoriją. Šiaip esi matęs filmą šitas Lake House su Keanu Reeves'u, su Sandra Bullock. Taip. Kaip jie gyvena skirtingose laikotarpiuose, ne, bet gali bendrauti per tą skrinelę. Ne. Tai šitam filme yra toks dalykas, kad atvažiuoja jauna mergina į namus, jei skambina kažkas ir pasirodo skambina mergina, kuri gyvena tuose namuose, bet prieš 20 metų. Mm. Jo susidraugauja, pamato vieną kitos pusę, žinai, ir aišku, padeda išspręsti tam tikras problemas. Kokias aš nesakysiu, nes čia būtų spoilas, bet po to, kas pradeda dėtis, nes čia yra korėjiečių filmas, prasideda dėtis na žiauriausi dalykai. Ir tiesiog tu žiūri ant įtampos ir vat nežinai, kas įvyks toliau. Todėl šitą filmą, na, iš tikrųjų ant pachmielo labai gerai žiūrėti, nes tada smegenys pradeda dirbti ir tu bandai suvokti, kodėl, na, taip vyksta, o ne taip. Ir šiaip logiškai paaiškintas tas, vat, bendravimas tų merginų. Aišku, reikia užmiršti visus tos time loopus, kur per Avengerius sakė, kur, žinai, tipo, jeigu praeiti kažkas įvyksta, žinai, tai ateity nieks nesikeičia. Nu, ta prasme, tai tikrai geras korėjiečių filmas. Antroje vietoje Feel Good Movie, tai yra filmas, kuris suteikia labai gerus jausmus. Tai būtų, aš užrašęs specialiai lietuviškai, nes angliškai tai Peanut Butter Falcon vadinasi, o lietuviškai jisai vadinasi Žemės riešutų sviesto erelis. Filmas su Shia LaBeoufu, man labai patinka šitas aktorius, labai nestandartinės psichikos jisai. Biškai jam dėl šių nepaizdavo. Jo, dėl to skandalo ar ko ten. Bet esmė tame filmas apie ką? Apie vaikiną. Vienas vaikinas su Dauno sindromu yra ir jisai svajoja tapti imtynininku. Nu, supranti, kad čia dėl jo būsenos nelabai galimas variantas ir jisai pabėga iš globos namų. Nu ir kartu susipažįsta su Shia LaBeoufo personažu, tai yra, nu, toks kaip valkata, ne valkata, žinai, ir jie kartu keliauja. Shia pažada jam, kad jie nukeliaus į tą vietą, kur jisai galės susikauti, žinai, o tas vaikinas jam padeda neišprotėti kelionės metu, nu ir tiesiog kaip kompanija, žinai, palaiko. Labai geras, labai pozityvus, labai mielas filmas ir kas įdomiausia, šitas vaikinas, kur, nu, su Dauno sindromu, iš tikrųjų, jisai ir yra toks. Taip. Ir jisai suvaidino ant tiek gerai, ant tiek natūraliai, kad, nu, tu žiūri tiesiog mėgaujas ir supranti, kas yra gerumas. Netgi vat, toks valkata kaip LaBeoufo personažas, kuris ten cinikas visiškas, žinai, žiūri į gyvenimą iš tokios pusės, kad vat, svarbiausia, žinai, ten iš kažko kažką nupyzdint. Panašiai, šitas vaikinas pakeičia jo mąstymą. Tai labai gražus filmas. Trečias komedija. Kartais būna, kad norisi kokių durnų komedijų, bet tokių, žinai, su neblogais bajeriukais. Ir man tai būtų 2008 metų filmas Įbroliai su šitu Colinu Farrellu. Oi, atsiprašau, Willu Farrellu. Na,
tiesiog žiūrėti, kaip du suaugę bičai po kiek metų varžosi dėl tavų dėmesio, yeah. Nu, čia yra tiesiog, nu, mes tarpisa, žinai, iš tos absurdiškos komedijos pusės. Yeah. Tai tikrai labai smagi komedija, aš kartais ją peržiūrinėjau ir kiek mačiau, šitas filmas, nors savo laikais nebuvo gerai vertintas ten kritikų, žinai, taip, taip. Jisai tapo kultiniu. Jisai aging well, taip. Taip, taip, tapo kultiniu ir netgi dabar jau išeina, tipo, kad 10 metų praėjo nuo šito filmo ten yeah. ir taip toliau, kad žmonės tikrai prisimena ir čia yra viena iš tų neįvertinų savo laikais komedijų, kuri dabar yra puikiai vertinama žiūrovų ir kurie jie žiūri, na, kaip ir elfa kokį, arba ten, žinai, vienas namuose ir panašiai. O pas manęs tai būtų trys kitokie irgi filmai, tai būtų veiksmo. Toks labai jau popcorn filmas, tai Fast Five, Greitai ir Siutai 5. Geriausia dalis šiaip. Jo, mano yra šita geriausia dalis, nes ryje dažinė ir yra, ir tada realiai toksai visas for the family, žinai, paskutinė. Bet aš, pavyzdžiui, patarčiau žiūrėti ketvirtą ir penktą, nes čia galim sakyti kaip vienas filmas. Jo, bet penktą dalis, kodėl pasiūlyčiau pažiūrėti, vien todėl, kad ten yra labai lengvai atsijungi smegenis, labai veiksmas nerealus, ta prasme, čia jau setino dabar barjerą, kaip turi atrodyti, su gero mašinom, su gera ir vaidyba, geras veiksmas, tada Rokas ateina ir dabar pagaliau suprakaitavęs visas ir jisai tampa tą tokią kultinę irgi žiūrėti, kaip turi sučius šeimoje. Ir šiaip labai toks lengvas, bet to pačiu daug adrenalino turintis filmas, kuris yra tiesiog puikiai sueina, kai tu tiesiog nori kažko veiksmo, bet tu tingi galvoti, ne, kaip koks Tenetas, kur kažkiek gal reiktų pagalvoti. Antroji vietoj būtų komedija, antroji dalis irgi ne pirmoji, tai būtų 22 Jump Street. Man šita komedija yra viena geriausių ever. Man, nes vien, geriau negu Birmana. Man, tai jo, man vien tada, kad antri prikolai buvo, nu, ta vieta, kur my name is Jeff, yra, nežinau, čia yra, jo, CJ, ir John Hillas, nu, aš taip norėčiau, kad tai vėl grįžtų, būtų 23 Jump Street, bet ten galiai išsipisdavoja visi iš to. Iš visų ciklų. Jo, bet žiauri geras, tikrai, taip gerai pasijuoksit, ir viena scena, kur John Hillas permega su kaikom, yra kultinė, ta prasme, būtent bazį, taip, ir kur šitas tatumas bėgėjo. Jo, ir paskui antra, kai Ice Cube supranta, kas nutiko, kai jisai ten valo, give me some means, žinai, kai jisai ten yra vienas sėkingiausia, nors tikrai, komedija prisijokti. Aš, ta prasme, kine miriu, ir plus, tai bičio, kur režisavo, ten Tim Miller, jo. ir nepamenu šito kito, jiegi ir Spider-Man'o naują animacinį, ir šiaip labai talentingi bičio su geru humoru jausmu. Jo, taip tik, kaip turėjo būti filmukas Connected, kurį nukėlė kitais metais, tai taip tik pat ir pažiūrėti. O paskutinis Feel Good Movie, tai būtų romantinė komedija, Crazy Stupid Love. Ant romantikos patraukė. Jo, man labai patiko tas filmas. Dėl ko? Dėl to, kad Goslingas ten, žinai, parodo savo presą. Man patiko, kai Goslingas toksai žiūri Steve Carell ir toksai, you wear a jacket and a sneakers, ir toksai, you're Steve Jobs. Jo, you're Steve Jobs, jo. Tai, nu, tikrai nuostabus filmas ir labai jokingas, labai graži žinutė apie meilę. Ir tiesiog, nu, visiškai... Bet kas įdomiausia, šitam filme parodo tos kelios kartus. Pavyzdžiui, kaip taip. Vaikai žiūri į meilę, paaugliai žiūri į meilę ir suaugę žmonės. Šitas man labai patiko. Jo, ir tas istorijos taip gražiai susijungia. Man tas labai patinka, kaip istorijos taip eina iš toli ir susijungia. Ir aktoriai kokie. Aktoriai, jo, ir Ryan Gosling. Ir Emma Stone. Man puikiai taip patiko Emma Stone, kai jisai tiesiog nusirengia marškinius ir ne tokia... Nes jie norėjo dulkintis, taip, žinai, sako, ne, aš nenusirengsiu, ne, reikia čia. Man taip jokiai, tokia, what, tipo, I photoshop, dabrasi, nu, grinai taip, ką pagalvotam, ne, tai labai geras duo. Ir labai šitos filmus mes jums sudarę rekomenduojam pažiūrėti sausio pirmą dieną, kai bus kilosit ką veikti, kai po tūso, kurio jaučiu nebus. Nebent bet tiesiog kartais iš nevilties galima prisigerti. Jo. Tai ką mes tada, ačiū labai, kad žiūrėjote mus, pabaigėm šiuos metus su ilga laida apie mūsų topus, apie filmus, turėjom nemažai svečių, ačiū visiems, kas atėjo, tikrai kitais metais planuojam dar daugiau svečių, daugiau iš kino pasaulio, nes, kaip žinot, yra tvarkarašiai, kad negali visi ateiti, plus buvo kalėdos irgi negalėjo, tai esam labai paruošę gerų laidų sudarom, esam paruošę ir skečų, viskas ateis su laiku, aš manau, gal geresnės sąlygos bus dabar filmavimai, nežinom kaip gausis. Bet šiaip, kai kurios elementus tu gali įgyvendinti, jeigu turi ir lėšų ir panašiai. Taip, kai kuriems trūksta lėšų, jo, mums trūko lėšų, dėl geresnio garso to paties, bet manau, kad viskas susispręs kitais metais, na, jeigu ne, tai ačiū, kad žiūrėjote, tikrai stengiamės iš visos širdies padaryti kaip įmanoma
įmanoma geriau. Jeigu kažkas... Ir paprastai, žinai, nes ja. Apie kiną galim ir paprastai šnekėti be jokių ten ditirambų ir panašiai, be jokių ten terminų, kur tiksliai paprastas, žinai, žiūrovas, kuris eina, pavyzdžiui, į kiną arba šiaip nori vakare pasižiūrėti kažkokį filmą, jam nereikia tų terminų, jisai tiesiog nori galbūt išgirsti kažkokią paprastai pateiktą rekomendaciją ir jisai susidomėtų. O kai, žinai, būna, tarkim, nu, kritikai, nežinau, ten apžvalgininkai kokie sėdė, ten, žinai, barzda krapšto ir taip, o, blemba, čia aukštos materijos kažkokios ir panašiai, ir tu sėdė galvoja, apie kas tai čia šneka. Taip. Žinai, jisai, ką, selas. Jo, bet nu. Tame nesme, mes jums tikrai stengsime, sekit mūsų Instagrame, pasiklydę ekrane, ten mes jums daug duosim rekomendacijų, naujienų. Stengsimės daugiau, stengsimės kažką sugalvoti, bet esmė tame, kad mes tikrai stengsimės kažką naujo kurti ir visą laiką, o siūlykit žiūrėti savo draugams, paraginkit, uždėkit tą like mygtuką, kuris mums tikrai daug ką reiškia, nes mes tiesiog nenorim daryti nuobodžiai, nes mes patys nežiūrim nuobodžiai, tai nenorim, kad ir jūs nuobodžiautumėt, nes atrodo, kad mes daug šnekam apie filmus ir nu, kas čia gali būti įdomus, jeigu aš nežiūriu. Bet čia specifinė laida yra taip. Ir tema, žinai, nes galima šiaip blivizguoti apie viską, taip. Bet kartu, kai tu kalbi vat, būtent konkrečią temą, tai tu turi ir susikoncentruoti ties. Galima apie gyvenimą kažką mes šnekam apie filmus paprastai. Taip, kaip su kiekvienu žmogum šnekėtume, mes ten stebinu nevarysim, kokiais ten, tarkim, šnekama kažkas. Tiesiog paprastai apie kiną, serialus, naujienas, kaip kas yra ir tiek. Na tai ką tada, ačiū jums labai, mes visi norim jūs pasveikinti nuo negyvo eterio kanalo, kad su naujais metais. Ir ką tada, ačiū labai jums, kad žiūrėjote, ir tada gerų ateinančių metų ir... Ir viskas. Ja, ir tikiuosi, susitiksime kitais metais. Ačiū, iki.